Sveiki, čia bus 27 pokalbis ir šį kartą jame bus Paulius Gužys. Jis yra kompanijos įkrautas bendro kurėjas ir su buvo labai įdomus pokalbis apie būtent elektrinių automobilių gyvenimą Lietuvoje ir pasaulyje ir rinką. Tai mes daug pašnekėjimo apie būtent pačią technologiją ir automobilių ir energijos ir elektros infrastruktūrą, kuri reikalinga ir juos pakrauti ir kokį kas už to slypi, apie baterijų technologiją, apie branduolinį energiją, apie vairavimo kultūras pasišnekėjom. Jis davė labai nemažai patarimų būtent apie elektrinių automobilių naudojimo patarimus įvairiausius ir, nu, kaip sakyti, šitas laikas tikrai neprailgo ir tikiuosi jums irgi tiks ir patiks šitas pokalbis su Paulium Gužiu. Jeigu norite tokio dažniausiai užduoto klausimų variantų, tai pačiam gale pokalbio, paskutinis gal 10-15 minučių, būtent aš paklausiu jo, kokie yra tokie dažniausiai susitinkamos baimės ar klausimai susiję su elektromobiliais ir visa ši technologija, tai tenais jis labai gražiai rezimavo ir tikiuosi šitą informaciją bus naudinga, kaip ir visas lygas pokalbis tikiuosi jums tiks ir patiks. Sveikas, Pauliau. Labas, Vytau. Nu, labai smagu, kad radot tiesiog podcastą, kad nutarit parašyti ir kad dabar čia sėdėm ir kalbėsimės. Tai Paulius yra iš UB įkrautas direktorius, ne? Taip? Panašiai, MB įkrautas bendra įkūrėjas. Bendra įkūrėjas. Jo, super. Tai va, teko ir su Karoliu, ir su tavo kita komanda pasišnekėti. Tai galvoju, bema fainai, žinai, kad žmonės, kurie bando įspręsti elektromobilių klausimą Lietuvoje, galima taip sakyti, ne, jeigu taip paprastai apie veiklą tavo. Jo, elektromobilių gal infrastruktūros labiau, nes yra tas daiktas, į kurį žmonės atsisėda ir važiuoja, ir tada tą daiktą elektromobilį reikia kažkaip irgi tos energijos įdėti. Tai mes esame visi pripratę užsipilti iš kranelio benzo arba dizelio, o čia tas užsipilimas energijos yra šiek tiek kitoks ir, nu, tai yra gana naujas visuomeniai būdas. Tai vat mes norim tą energijos užsipilimą padaryti kuo paprastesnį, žmonėm kuo suprantamesnį ir kad pašalint kažkokius tik klausimus, baimės ir visą kitą. Tai vat iš principo toksai. Super. Bet aš dabar galvoju kažkaip, nu, aišku, jūs darot bottom up approach, tarsi, kad jūs einat per individualų vartotojų, žinai, viršų, tarsi, kad maždaug kiekvienas yra savo staliai darėjai kažkas tokio. Bet turbūt infrastruktūra vis tiek turi būti, nu, pakankamai plati, kad, nu, aš važiuodamas iš, tarkim, Kauno Klaipėdą, aš turėsiu, žinau, kad turėsiu degalinėse pakankamai kiekį stalį, tarkim, kad, nu, saugiai nuvažiuočiau. Ir man sako klausimas, tai kaip degalinės, patarkim, tie visi tinklai elektros stotelė savo diegia, žinai? Taip, jo, ir nu, infrastruktūra bendraja prasme yra kelių lygių, turbūt galima skirstyti. Vienas yra tas pats patogiausias ir paprasčiausias, tai yra namuose, kai tu turi savo nuosavą elektros degalinę, tai, nu, tai yra super, super paprasta, nes tau iš tikrųjų yra netgi patogiau nu, trumpose kelionėse arba važinėjant miestuose, ten 2-3, kai kur elektromobilį ir 400 km važiuoja, paprašiau, nes tu užmiršti užsukinėti tai į degalinės paprastą. Tai reiškia, koks tavo darbas yra grįžus namie, kai tu turi savo nuosavą stotelę, grįžus namie tu turėsi, tiesiog turi paimti laidą ir sujungti jį su elektromobiliu ir tavo darbas iš principo baigtas. Ir ta elektros energija įbėga į baką, kuris vadinasi baterija, tie elektronai ir per naktį iš principo yra įsikraunama, kada tu, nu, būni namie ir veiki kažką savo ar miegi. Ateini ryte ir turandi visiškai pilnai krauti elektromobilį, su kuriuo tu vėl gali važiuoti, kur tau reikia. Tai kita prasme, infrastruktūra yra, sakykime, jeigu mes kalbame apie namų ūkius, tai čia turbūt yra tas pats patogiausias ir labiausiai siektinas modelis. Tada yra kita infrastruktūros dalis, tai jos vadinasi viešos ir pusiau viešos įkrovimo stotelės. Jos dažniausiai būna, pavadinkim, prekybos centrų parkinguose, galbūt verslo centrų parkinguose, galbūt prie kažkokių tai ofisų ir panašiai. Tai, nu, tokiu būdu žmonės atvažiavę į darbą, pavyzdžiui,
įsikrauna elektromobilį darbę, kol jie dirba, ne, irgi. Tai tas vat irgi yra patogu, kai tu turi nemažai laiko, tau užtenka, pavadinkim, tos infrastruktūros nebrangios ir nesudėtingos, nes užtenka iš lėto įkrauti elektros, įkrauti bateriją, kol tu, pavyzdžiui, būni darbe. Jeigu ten kalbam apie kokius prekybcentrius, kaip pavyzdys, kai tu nori įsikrauti bateriją per 30 minučių, ne, kol tu būni prekybcentri, ten jau eina šiek tiek kitokia technologija, jau tos įkrovimo stotelės jau jos yra brangesnės ir įkrovimo greitis irgi jis yra didesnis. Tai dažniausiai tokio tipo stotelės jau yra apmokestintos ir, nu, nes ką tu gauni, kaip paslaugą ir kaip patogumą, tu gauni greitą įkrovimą. Reiškia, kad tavo, pavyzdžiui, važiuoji iš taško A į tašką B ir tu sustoji, kaip pavyzdys, ten po, nežinau, 200 ar 300 km palisėti, tu sujungi elektromobilį su stotele ir jisai įsikrauna beveik pilną bateriją, ar ne, ir tada tu tiesi kelionį. O tuo tarpu, kol kraunasi, va, ten tą 15 ar 20 minučių, apsiforminį, nuini užkast, atsigeri kavos, padarai mankštį, prasme, pailsini kojas, nes 200-300 km turbūt yra, va, ką veikti. Prasme, nuvažiuot, turiu meni, keliaujantiems žmonėm gal ir yra easy, bet jeigu tu važiuoji kažkokią tolimesnę kelionę kartą ar du į metus, nu, turbūt nėra taip super patogu daugiau negu 300 km važiuoti ir darbės, be poliso turiu menį. Tai, sakykim, iš tos pusės, jo. Ne, čia galvoju, dabar daug žmonių būtent tą prasitestavų, kurie iš Vilniaus į Klaipėdą savo atkelį važiavo į Palangą, nes žinau, kad Vilnius visiškai buvo užsikimšęs penktadienį, tarsi išvažiuoti jau nuo pietų, tai... Ir, žinom, nu, pats irgi kaltas, bet mes sekmanį važiavau būtent su to tikslu, kad apvažiuoti visus kamščius, tai, nu, jo, sutinku, kad net ir su paprastu patogesniu mašinuku vis tiek tai yra varginanti kelionė išties. Nors aš pamenu, kai mes čia keli metai gal būtent su Toyota Auris, nutarėjom pasidaryti Eurotrip ir parvažiuoti Lietuvą ant kalėdų. Tai iš Anglijos, mat, iš Anglijos šiaulės ir iš Lancasterio. Tai parvažiavomės ten per kelias dienas. Na, aš neįvykau, Vokietija užsukė į Čekiją, paskui, žinau, per Lenkiją ir Lietuvą. Fan. Bet paskui mums reikėjo grįžti kaip tik prieš naujus metus, tai mes per 2,5 paros grįžom. Tai atsimam, pirmą parą mes 1300 km suvažiavom ir ojojojojo, kaip nesmagu. Fuck, va ten tai jau pavargom. Ir aš atsimenu, kas žiūriausia buvo, kad mes jau važiavom į Vokietiją, ten Vokietija mums buvo kokie gal irgi 300-400 km važiuot. Buvo kokia 6-7 nakties, tai yra gruodžio 30. Tai, vienas žinai, visiškai juoda ir atsimenu, žiaurus lietus. Nu, taip kala, mes užėmėm autobaną 100 km/h, bet turėjai nebematai, kur juostos, nes ant tiek žiauriai lyja, kad tiesiog balos kaip veidrodžiai, žinai, pasidarė ir viskas, blind. Ir atsimenu, tai žinai, kad tos trys juostos žmona vairuoja, tai vidurinė juosta važiuoja ir kadangi irgi ant tiek aklai, kad tu nematai posūkių, tai aš tiesiog žiūriu į Waze, žiūriu GPS, ir maždaug sakysiu, bus gerai, kai šturmanas, bus posūkis, žinai, už pusę kilometrą į dešinę, tai taip, yra į dešinę. Jo, ir taip keliški 100 km. Eik, va ten tai iš tikrųjų pervargau. Aš beje, yra šiaip labai fainas appsas. Nežinau, kas kuriai, ABRP, berods vadinasi. Tai jisai yra sukurtas būtent elektromobiliam planuoti savo keliones. O, nice. Ir ten yra super, super handy dalykas, nes, nu, pavyzdžiui, ne, kaip vidaus degimo varikliai turi efektyvumą, nu, čia ne efektyvumą, bet vartojimą, ne, kurą. 6-7 litrai 100 km. Tai elektromobilis irgi turi tą patį, tik tai, kad ne litrai, o kilovatvalandės tas energijos vienetas, ne, kuris yra suvartojamas. Tai vidutinis elektromobilis, nu, sakykim, ten tarp 15 ir 20 kilovatvalandžių elektros energijos suvartoja 100 km. Jeigu, pavyzdžiui, važiuosi užmiesti, tai tas elektros energijos suvartojimas bus didesnis dėl to, kad atsiranda pasipriešinimas. Nu, lygiai tas pats, principai, ir su vidaus degimo varikliais. Tik tai gal jie, kaip čia pavadint, atsparesni, nu, tas efektyvumas gal ne taip stipriai krenta palyginus elektromobiliu, nes elektromobilių didžioji dalis turi tik vieną pavarą.
Ir matomai prie didelio greičio jau turi labai labai greitas variklis suktis ir galimai, kad nu, tas efektyvumas šiek tiek krenta. Bet grįžtant prie tos programėlės, kuri yra super handy, ten net gali įsirašyti tą, nu, realiai tenais taip, pasirinkti savo automobilio modelį, elektromobilio, ir ta automatiškai duoda defaultinį suvartojimą, bet tu gali jį pasikoreguoti, jeigu tu, pavyzdžiui, gerai pažįsti savo automobilį, kiek jisai suvartoja, kokių važiavimo režimų ir panašiai, ar sunki dešinė koja, ar lengvesnė. Su elektromobiliu turėtų būti lengvesnė dešinė koja, nes galimai nedavažiausiai visą ten. Tai žodžiu, tai su ta aplikacija, ten net rodo, koks tavo gali būti maksimalus greitis. Tarsime, iki tokio lygio, kad tu žiūrėk, tu jeigu nori nuvažiuoti iki ten tos stotelės, kuri yra kažkur tai, tu turi važiuoti autostradui, kur leisnas greitis, pavyzdžiui, 130, tu turi važiuoti ne daugiau negu 110. Jeigu tu spausi daugiau, tu gali nedavažiuoti kitos stotelės. O, geras. Jo, ir ta prasme, ten tikrai žiauriai handy. Ir aš, mes šį rudenį, žodžiu, pavasarį važiavom į Vokietiją ir, nu, tiksliau, galiausiai gavosi, kad skridom, bet svarstėm važiuoti su elektromobiliu, pasidaryti testą. Tiesą sakant, tai labai gerai, kad mes galiausiai nenusprendėm to padaryti. Nu, nusprasme, okay, būtų faina patirtis, ar tai būtų lengva ar paprasta, ne. Tikrai ne. Tai, žodžiu, bet ta programėlė naudojantis, ten netgi rašo, kiek laiko tu užtruksi čerdžinant, nu, įkraunant savo mašiną. Tai ten buvo taip, kad kelionė berods apie 20 valandų, taip jeigu kelyje visiškai, nuo Lietuvos iki Vokietijos, o čerdžinti 8 valandus. O, okay. Greit, čia yra greito įkraujimo statelė. Tai, neatsimu dabar tiksliai, kiek kartų stot reikėtų, bet iš esmės reikėtų. Bet vėlgi, čia pavyzdžiui, mes galim, žinai, palyginti apie ten grubiai 2000, gal mažiau negu 2000 km. Važiuojant su vidaus degimo mašina, ne? Nu, kas kiek kilometrų, pavyzdžiui, stot, nežinau, palisėti po ten 10 ar 15 minučių. Užsipilti kūro galiausiai ir panašiai. O tai vėl, galvoju, nes čia tai būtų pagrindinis dalykas. Susisumuotų galimai, ne, ten kelios valandos, tai sakykime, bet faktas, kad su elektromobiliu yra tokių reikalų ir žurnalistas toks Vitoldas Milius, jisai nu, mėgsta rekordus mušti ir jo vienas yra iš rekordų su elektromobiliu, jį nuvažiavo nuo Nordkepo, šiauriausio Europos taško, iki Ispanijoje, koks ten yra tas piečiausias tarifas. Jo, iki tarifos. Ir su elektromobiliu, ta prasme, važiavo, tai jūs sakė, pastoviam strese. Visą laiką tu galvoji, ar tu davažiuosi yra vienas stresas, bet kai tu davažiuoji, kitas stresas yra, kaip tau pavyks įsikrauti su to stotelė. Nes jis gali būti neveikinti, jis gali būti ten, nežinau, viena stotelė gali būti atsiskaitimas ten kortelė, ne, kita stotelė gali būti atsiskaitimas appsu. Appsas vienas ten priima vienokias kortelės, kitas ten kitokias, ta prasme, va toksai, ne, nu tikrai reikia dar, kaip sakyt, susigyventi tiek iš softo, iš to smart pusės unifikuoti, ne, kažkaip standartizuoti, kad žmonėms būtų paprasčiau naudotis tą infrastruktūrą, nes dar šiai dienai tikrai yra challenging važiuoti iš didelės ilgas kelionės su elektromobiliu. Faktas, vėlgi, elektromobiliai, nu, jie, tos baterijos talpos jos didėja. Baterija pati irgi kaip technologija, jinai pinga. Ir jinai efektyvėja, reiškia, tu vieną kilogramą gali daugiau vis tos elektros energijos suspausiu talpinti, net, nu, automatiškai range'as tavo. Tavo didėja, kurio žmonės visi taip labai bijo, bet, nu, vėlgi, ar apsimoka grūsti į mašiną didelį svorį baterijų, kad tu nuvažiuotum 550 km, nu, gal, bet kita vertus, jeigu tu grūsi kuo daugiau baterijų, tavo tas efektyvumas, jis, nu, mažės mašinos, dėl to, kad ta pati mašina turi tą svorį ir nešti. Ir gaunas, kad jinai
naudoja tą energiją iš baterijų, kad tą pačią bateriją nunešti. Tai va, o šiaip iš istorijų, tai mes elektromobilį... Plata, atsiprašau sekundėlę. Kaip tas apsas vadinasi tą kartelę? ABRP. ABRP, ok. Nes gal kažkaip, ar praklausiau ar tiek, tai, bet čia skamba, jo, čia žiūrėjau naudinga, nereikės irgi būtinį to pasidalinti. Man atrodo, kad ABRP, aš to pažiūrėsiu telefoną, esu palikęs kitam kambarį. ABRP. Okay. Jo, ABRP. Yeah. A better route planner. A better, aha, ok. ABRP. ABRP. Tai va, o jeigu kitas handy appsas, kuris, nu, sakykime, toksai visuotinis, nekomercializuotas, tai yra PlugShare. Reiškia, tenais rodo tiesiog iš principo visus įkrovimo taškus ir ten žmonės gali, pavyzdžiui, prisitaginti, ne, prisičekinti, kad va, aš čia kroviausi, sesija buvo sėkminga. Tai reiškia, kad tu, pavyzdžiui, atsidaręs tą statelę, gali pasižiūrėti istoriją, kada kas krovėsi ir ar buvo successful chargingas, ar buvo kažkas, tai ten statelė neveikia ir tu pagal tai gali šiek tiek planuotis tą savo maršrutą. Tai čia man taip skamba, žinai, kad kokių 3-5 metų bėgė, jeigu kalbam apie Europą, tai Europos Sąjunga turėtų gebėti būtent reglamentais unifikuoti tą visą sistemą, kad, nu, va, tos visos problemos jau tiesiog įsigyginti su laiku, nes dabar, jeigu aš nebūtų tokias reikalingas dar vis community-based lygio, nu, va, kaip sakai, jeigu plakšėras, tai pasakai, kad žmonės savo accountais pasako, ar čia gerai buvo, ar blogai buvo, ar visa kita, tai jo, kaip ir dabar, kas dažnės man ir bloka, nes dar yra tokia semi-hobbyisto lygmens infrastruktūra, that makes sense. Jo. Okay. Nes dabar nugaunasi taip, kad vien Lietuvoj mes turim 3 gal 4 appsus ir ta prasme, nu, tikėtina, kad jų tik tai daugės. Tai, nu, tai ką reiškia, tu, ta prasme, okay, vietinis gyventojas, kuris nuolatos ten važinėja kažkokiu tai daugiau mažiau tam žmogui standartinių maršrutų, nu, tai jam kaip ir viskas okay. Jis žino, kur, kada, ką ten, kaip toliau. Bet jeigu vat, tu kažkur tais jau keliauji, žiauriai apsisunkina. Tas tikrai, tai aš manau, kad bus, kad tas bus. Aišku, viskas tobulėja, tikrai, aišku, viskam irgi reikia laiko, bet bet kad čia turbūt ar elektromobiliai ateitis, ką manai, ar elektromobiliai ateitis yra? Aš manau, kad bus būtent junginys. Tarp elektromobilių ir, nu, vat, vidaus, nu, dabartinių, benzininių, dizelinių, nes kad dizelis turbūt dengs iš dėl aplinkosaugos ir tvarumo priežasčių galimai, spekuliuočiau, tiesiog vėlgi, nes yra elektromobiliai tą būtent stengiasi problemą spręsti taršos, kad, tarkim, Europoj, kai, sakyčiau, miesto tankumas yra ganėtinai aukštas, galima sakyti, tarp didmiesčių. Tai elektromobiliai turėtų būti pakankamas dalykas. Bet, va, pavyzdžiui, jeigu aš galvoju apie Ameriką, tai tenais, va, tarp miestų. Nu, tai yra labai irgi nepraktiška tiesiog turėti elektromobilį, nes gerai, tarkim, tarp didmiesčių to reikia nuvažiuoti 2000 km, kaip čia būtų, žinai, va, per kelias šalis pervažiuoti į Europą, tai tiesiog iš kaimynystės į kaimynystę vos ne, ir tenais būtent elektromobilis, tiesiog, nu, nematau, kaip į tą problemą sprendžio, tiesiog, nu, transporto ir logistikos ir infrastruktūros, tai matau, bus miksas. Gal net sakyčiau, gal nebus taip, kad būtent labiau pramoniniai, nu, net nežinau, ar pramoniniai, tai šiandien, būtent tolimų reisų kelionės, tai vis labiau bus su iškasamojų kūro grįstai, žinai, sprendimais, o vat miestuose, gyvenvietėse, kaimuose, kaimeliuose turbūt bus elektromobiliai ir pereis, nes net nežinau, žinai, nekiek tas, aišku, taršos yra, bet tiesiog, aišku, nesu vairavęs elektromobilį, negaliu to vaučinti, bet atrodo, kad jie turėtų būti patogesni, ir nežinau kodėl, bet vat jie atrodo turėtų būti patogesni ilgainiu, bet gal klystu. Šiaip labai, labai geri pastebėjimai ir labai geros išvalgos. Dėl Amerikos, ne, ir dėl atstumų nuvažiavimo, tai ką padarė Tesla? Jie suprato, ta prasme, kad Amerikoje tai, nu, tikrai egzistuoja ta bėda, kad atstumai yra dideli ir elektromobilio nuvažiavimas atstumas yra, nu, nedidelis. Tai ką jie padarė, jie
sumetė daug pinigų ir patys savo, iš savo kišenės tiesiog investavo į infrastruktūrą. Pristatė daug nemokamų, kas įdomiausia, kad iki tam tikrų metų, man atrodo, jeigu neklystų, iki 2018 metų pagamintos Teslos, jos turi nemokamą visam lifetime'ui naudojimasi Teslos infrastruktūrą. O, geras. Tai reiškia, Tesla nukilino tą baimę, kad, nu, kaip man dabar reikės nuvažiuoti, aš ten nedavažiuosiu, aš turiu, vėliau kiek pinigų investavo į infrastruktūrą Amerikoje ir jie, ta prasme, jie tą padarė technologinį proveržį ir įrodė iš principo, kad nu, elektromobilis jisai gali būti pritaikomas kasdienybei, bet nu, tam reikia tam tikrų priemonių šiuo atveju infrastruktūros. Taip, taip. Tai buvo Amerikoje ir Europoje yra irgi tas pats, irgi yra plėtojimas tinklas. Lietuvoje buvo ir vis dar, man atrodo, žadama yra Tesla statelė Kaune, bet nežinau, tiesą sakant, kada jinai turėtų atsirast, gal ir atsiras kažkada, tai nu, ko gero, kad turėtų, Lietuva irgi yra tas, ne, turėtų ir Lietuvoje Tesla ateitų savo infrastruktūrą. Ir... Bet aš kažkodėl maniau, kad aš esu matęs Lietuvoje Tesla statelio, bet gal įsivaizduoju. Galimai Tesla statelių yra šiaip namams skirtų. Jos yra tokios, nu, tokios mažytės, šiaip žiauris, jok savo dizaino labai labai gražios. Tai jos paprastas, jos labai labai susikomunikuoja gerai su pačiu Tesla automobiliu. Ten tas toksai, nu, sąryšys labai labai protingai ir gerai išspręstas. Tai tos jo, tos yra Lietuvoje. O tos viešosios infrastruktūros, viešosios infrastruktūros Lietuvoje, aš bent jau nežinau, gal nebent kažkur kažkas yra užslėpta. O šiaip, dar grįžtant, jeigu prie tavo išsakytų minčių dėl vidaus degimo ir dėl tos kombinacijos, tai yra labai įdomus, yra, čia turbūt yra tas išorinis veiksnys, kuris pušina eiti žalin. Ane, nors ir vidaus degimo variklį, ir ten tas pas dizelis, ir visa kita, nu, jie praktiški, tas man, ar ne, ten, pavyzdžiui, tie patys sunkvežimiai, tikrai ant elektros nu, nebus efektyvų, bent jau kol kas, nežinau, nu, manau, kad labai challenging yra sunkvežimių su technologija. Bet Tesla to einagis, Cybertruckas jų ir tas kitas variantas ten važiuoja. Cybertruckas yra tas, nu, Amerikos rinkai turbūt daugiausiai, kur didelis džipas, o yra dar semi-truckas, kuris, nu, tipo, kaip ir jie yra announcinė, paskelbė tą prasme, kad jie developina, bet aš gal labiau galvočiau, kad vandenilis, aš taip įsivaizduoju, turi potencialą, vandenilio technologiją, kuri iš tikrųjų labai irgi didelės ir investicijos ir daug jaunų, taip prasme, verslų, mokslininkų ir visa kita deda didelės pastangas, vandenilio technologijos plėtojimą ir vystymą. Tai tas visas sunkusis transportas, čia ir mano asmeninė nuomonė, laivai, taip pat lėktuvai galimai, nes nu, tai yra daug energijos išskirianti technologija, aišku, dar yra tam tikrų challenge'ų su jos talpinimu, ne, kažkokius tai bakus, lygiai taip pat išgavimu, nes šiai dienai nu, vandenilį išgauti yra labai neefektyvų, super neefektyvų. Tu turi žiauriai daug elektros sunaudot, kad tu išgautum kažkokį tai kiekį vandenilio, nu, ta prasme, ne, jeigu lyginant energiją su energija. Tai aš galvoju, kad galimai bus vat, vat tas, o šiaip iš tų vat, policy makerių yra didelis pušas daromas ir kaip jie skatina gamintojus pereidinį prie tos tvarios, nu, žalios technologijos, šiuo atveju elektros, tai jie mažina CO2 gramų kilometrui, man atrodo, išmetimo skaičių. Taip. Aš dabar neatsimenu tiksliai, koks jis yra, ten berods 90, gal kažkas aplink gramų kilometrui turbūt, o gal 100 kilometrų, žodžiu, bet esmė, kad yra kažkoks tai targetas, ir jeigu gamintojas to targeto nepasiekia, tai jis gauna milžiniškas baudas.
Taip, taip, taip. Ir šitoje vietoje, koks yra įdomus veiksnys tarp gamintojų, koks jis vyksta. Tai kadangi Tesla vien tik tais gamina elektromobilius, jie turi, pavadinkim, tų, kaip čia pavadinti, nu, laisvų kvotų, kurias parduoda kitiems gamintojams. Ai, aš tai girdėjau. Už pigesnę kainą, negu kad gautų baudą iš ta prasme, policy makerių. Ir čia yra dar vienas didelis, iš tikrųjų, Teslas pajamų šaltinis. Aš kaip suprantu, yra šitas pajamų šaltinis yra didesnis negu jų profitas iš mašinų, ne? Kažką tokio esu girdėjęs. Nežinau, kas ar ne, bet... Nežinau irgi tų detalių, bet okay. Yra toksai faktas, kad ir dėl to, ir gaunasi dabar, kad ta banga, ne, kodėl tokia didelė, tai visi svičina į reiškiasi tą technologiją kitą. Mm. Nes, nu, tiesiog, bus galiausiai ir tos baudos, nu, ta prasme, jos, okei, jos yra šiandien tokios, ten po to bus tokios, porį tokios ir taip toliau, jos nuolatos augs ir tiesiog, ko gero, kad nežinau, nebent kažkokią naują technologiją šaus į priekį dar efektyvesnę, bet kol kas tai visi ženklai rodo, kad elektromobiliai turėtų paimti viršų. Aišku, tam reikės, nu, reikės dar 10 metų, manau, reikės, kad yra netgi tam tikros projekcijos padarytos Bloombergo, kad 2040 berods metais visas pasaulio flytas bus virš 50% elektro. Tai, fair enough. Aš dabar, kaip žinai, kalbėmės apie infrastruktūrą. Atsiminu dar tągi technologinį variantą, kad sukurti tuos gudriuosius greitkelius, kaip lietuviškai įsiverčia, ir realiai, kur tiesiog būtent elektromagnetiniu būdu tavo baterija kraunasi, kito jis važiuoja. Ir tai teoriškai būtent įspręstų tą ilgų atstumų problemą, realiai. Nes jeigu tu tiesiog, kai tu važiuoji greitkeliu, vis tavo stovi kraunasi baterija, fantastiškai tiesiog važiuoja ir pamiršti apie šitą problemą. Bet tai reiškia, vadinasi, visa infrastruktūra, kuri šiaip, o žinau, kad tarkim, Vilnius Kaunas tas, kaip per pandemiją tvarkė kelią, ir tos tik dalis, ir tai užtruko ten apie metus, tai dabar jeigu visi, tarkim, vien šitą atkarpą 100 km, tu norėtum padaryti smart, ai, ką čia užtruko. tai gal šito lauk, arba kaip tik, žinai, turėjo būti kaip troleibusai, tarsi, tiesiog laidai, žinai, virš galvos, tiesiog važiuoja, bet aukščiai nesutampa, nes, žinai, nu, mašinų aukščiai skiriasi, gal neišėjo. Nu, bet žinai, va, tie sprendimai ir teoriškai yra, kur maybe. Bet yra, dabar, žinai, yra prototipų tokių. Jo, esu matęs. Taip, tai tas elektromagnetinių būdų įkrovimas, jisai yra proof, visiškai yra proven technologija. Kas įdomiausia, kad nors tu elektros energiją atiduodi per orą, kas atrodo, nu, kažkas tai tokio, nežinau, sunkiai įtikimo, bet efektyvumas yra pasiekiamas praktiškai toksai pats, ar net greit atvejais dar geresnis, negu tu elektrą perduodi per laidą. Taip, nes ir laidu, pas tavi nėra trities, nėra, kaip sakyt, varžos į toje vietoje ir tiek. Taip. Ja, bet vaikščiai, tiesiog yra atsiranta problema, kad nes reikia visą infrastruktūrą pakeisti. Kas iš tikrųjų gal net būtų nuostabu, nes vienos šalis lyginant su kitom labai skirtingai prižiūri infrastruktūrą. Jeigu vėlgi tiesiog mąstant apie Europą, jeigu man teko važiuoti, tai, sakyčiau, Lietuva toks šioškia. Tai pagrindinė greitkelį, gal taip skaičiu lyginant su kitais. Va, tarkim, Anglija labai gerai prižiūri, ten skaičiu 9-10, kiek suvažiavęs, Vokietija, kiek irgi, nu, nedaug teka, iki panašiai. Bet Lenkija, va, irgi tokia, gal 5-6. Nu, dabar, bet tai irgi, iš kurių jie ten deda babkėse, tarsi, jaučias, kad, nu, tarsi, gerėja. Tai, mano point, žinai, kad, va, gal tai ir taptų būtent, va, ta stipri motivacija, kad, žinai, ne tik pastarom gudriuosius greitkelius, bet ir susitvarkom juos visus pagaliau, kad ne sovietinio betono blokais būtų padaryti, žinai, kaip jį nesutina, bet iš tikrųjų fucking normalus kelias. Ir tada, gal čia, žinai, visi laimi iš to, ką žinau. mes turim čia Vilnius Molėtai, ten tą kelią, kurį bando atkelt, bet ir ten tikrai reikia daug dėmesio. O šiaip apie kelius Olandija, tai yra turbūt ta šalis, kur man paliko patį geriausią įspūdį susisiekimo klausimais. Ten yra kažkoks kosmosas. Aš atskridau, žodžiu, ten buvo komandiruoti, į gamyklą važiavom mokytis apie krūvimo visokius niuansus.
Ir aš atskridau į vieną traukinį, į kitą tramvajų ir 5 minutės pėsčiom aš prie savo, taip prasme, to targeto. Ir ten netgi prisizūminus per mepsus, Olandija, ten yra kelių, ta prasme, nu, raizgalynė, atrodo vienas ant kitą, ten jie yra užlipę. Ten susisiekimas yra koks nuostabus, eina savo. Geras, va to neteka. Aš atpamenu, man nu, aš kadangi Angliją išmokau su mašiną vairuot, nu, tai yra mano pagrindiniai palyginimai, va, Anglija prieš Lietuvą. Ir tokia, va, irgi iš tos kelių eismo infrastruktūros, kur didžiausias jaučiasi fundamentalus skirtumas iš kaip pati kelių eismo sistema padaryta, yra tokia, kad Anglijai padaryta, kad tu gali būti visiškas aslas, ta prasme, kuris suplyta į galvą gauna kas krytą, ir tu vis tiek gaibėsi numažiuoti nuo taško A iki taško B, nepadarymas nei nuoskados, nesuklyzdamas nieko. Lietuvoj, tu ta prasme turi būti didesnio IQ negu vidutinio, kad važiuodamas nuo taško A iki B, nesukeltum bent vienos avarinės situacijos, taip sakyčiau, ypatingai didmešiuose. Nuo širdžiai. Ir tarsi, nu, elementarus dalykas ten. Žinai, kaip būna, kad, tarkim, važiuoja su žmogum, ir ale tai turėtų būti užturminas. Žinai, išgirsti tą žodį, tau čia reikėjo pasukti. Ir tu taip, tai kam tu čia sėdi, ne? Tai atrodo, va, Lietuvos vietomis, Lietuvos kelių eismo infrastruktūra būtent taip ir padaryta, kad duotas ženklas, tau čia reikėjo nusukti. Taip, well, that's useless, no, say, what the fuck? Kai Anglija važiuoja, maždaug prieš 3 km, tau reikės sukti žmogau, paradai. Už 500, tau tikrai reikės sukti. Ir taip, ganai, vis artėjant, vis daugiau tų ženklų vis tave įspėja, tu jau atsistoki šitą eilį. Nu, ganai, laiko už rankų, bet tada, kai pasiekmė, tu gali, sakau, girtas miegodamas, realiai važiuoti, tu vis tiek numažiuosi. Tai. O čia tai kažkokia painiava. Jo, bet aš galvoju, nu, net ir esant tokiai situacijai, nu, vairuotojai kažkaip, man atrodo, kad Lietuvoje vairuotojai ir vairavimo kultūra apskritai yra aukšto lygio. Aš manau, kad yra bent jau aukštesnio negu vidutinis, pasivažinėjus, nu, nežinau, kur čia teko, pietų šalis, ne, Italija, Ispanija, arba jeigu į rytinę pusę žiūrėt Gruziją, nu ten wow, ta prasme, ten tu tiesiog visą laiką važiuoji įsikibęs į tą rankiną ir beveik visą laiką užsimerkęs, nes tenais, jeigu Gruzijoje, tai karvės ant kelių visą laiką vaikšto, tenais bėgioja ir ta prasme, yra ant kelio karvių banda, atvažiuoja visų greičių kažkokią mašiną iš priekio, čia irgi visų greičių ir tarsi kažkokiu tai būdu jie sugeba per tas karves ir per save prasilenkti. Wow. Ir ten yra kažkas tokio. Ir jie pastoja ir rėkia viens ant kito, bet ten yra visiškai, visiškai normal. Tik pamanikuoja žmonės ir tiek, ne? Čia nieko nedinks. Tai aš ką ir sakyčiau, kadangi Lietuvos kelių eismo infrastruktūra kaip ir reikalauja iš tavęs, kad tu būtum neblogas vairuotojas mažiausiai, kad tu galėtum saugiai iškiu važinėti, nes yra tiek vietų, kur tiesiog tu privalai elgtis agresyviai. Aš privalai grūstis, privalai kišti, nepalauksti. Nes, nu, aš save laikau tokiu konservatyviu vairuotoju, ypatingai pagal Lietuvos standartus, kaip žiūriu. Aš sakim, stabdomo atstumo visą laiką, aš ne, stengiuosi pasiliekti 2 sekundžių, nu, standartinis taisyklės. Vint Vilnių važiuojant, čia toks dalykas kaip stabdymo atstumas, tai neegzistuoja, atrodo, 8% vairuotojų, čia visi prilipa prie subinės, ta prasme, ir kai sliekas toks ilgas, nevažiuoja ir sukasi ir visą kitą, ir tu galvoji, bet why? Ir arba dalykai, kai būna, tarkim, kas man labiausiai pjauna, čia kiekvieną kartą, čia realikai važiuoja, kur savanori žiedas, jau važiuoja link Gariūnų, ir ten, va, tas yra kaip tokios 4 juostos, jos kartu susijungia, tu realiai gali važiuoti link Gariūnų, link tos laisvės, ar tikos prospekį, vadinasi, dažnai, va, tenais. Ir ten realiai 4 juostos, va, taip, yra 4 arterijos, yra tiesiai važiuoti čia, tačiau į Gariūnus, paskui yra tiesiai apačioje, ir paskui yra, kur skersuojasi 2. Čia yra, nežinau, kokio aslo galvo sugebėjo tokį sprendimą priimti, kitų 4 arterijas pjaunė. Ir čia yra vienas iš pagrindinių iš jūsų miesto, tai iš jūsų pusių, tam aš nekapojasi. Nu, kur nuo geležinio vilko, kur nuo Minsko plento važiuoja. Ir tai galvo, ai, žinai, kaip padarom, visas į vieną sumetą, kuriuo maždaug vairuotojai patys įsispręs. Aišku, jis įsisprendžia dažniausiai, bet mano pointas, kad kam tokis, kai tokį sprendimą įdėgi ir kad vairuotojai įsispręs, jiems dabar tenka by necessity išmokti gerai vairuoti. Nes ten yra idiotiška. Ir tokių yra ne viena vietoj, tikrai. Ir va, čia kur skau, man labiausiai stebinęs Anglijoje, tarkim, tu važiuoji,
Ir būtent eismas yra išskirstytas. Jeigu, tarkim, to žinai, kad reikės nuvažiuoti to keliuko, tai bus žiedas dažniausiai įdėtas, žiedo visi išvažiavimai yra suskirstyti, yra, tarkim, čia šviesoforo žiedė, kad dar sukontroliuoti, jeigu ten labai, žinai, didelė grūstis ir viskas. Ir tiesiog tu iššoki savo vėžės ir fucking nuvažiuoji ir pamiršti apie tą. O čia Vilniui, ne. Keep you on your toes, tavasi. Šiaip, jo, tas yra, bet dar... Nu, aišku, okay, išmoko ir vairuotojus tam tikrų skilsų, kaip sakai, o apie kultūrą kalbant, tai atsiranda kultūros tam tikri taškai ir tarp elektromobilių vairuotojų. O, ką turi meni? Taip, čia irgi yra įdomus labai. Taip. Labai įdomi būna situacija. Prasme, Viena turbūt dažniausių, tai nu, elektromobiliams parkintis prie įkrovimo stotelių nu, yra pažymėtos tos parkingo vietos, reiškia, su tu tenais gali atsistoti, pastatyti mašiną, bet tu ten ją gali laikyti pastatęs, kol kraunas. Ir kas atsitinka? Kai atvažiuoja kitas žmogus elektromobiliu, ir ta mašina, kuri pastatyta, jinai jau yra įsikrovusi, tai vietos užimtos, stotelė užimta, įsikrauti negalima, ir tada yra Facebook'e tokia grupė elektromobilių mėgėjų klubas, ir ten visus gėdina. Visus, ta prasme, fotkina iš karto pasikrovi. Tai iš tikrųjų, čia yra turbūt visai visuomeniai dar ta kultūros dalis, kurią reikia iš tikrųjų įsisavinti, reikia suprasti vieni kitus ir ta prasme, nu, nes infrastruktūra yra tokia, jinai yra šiai dienai vienokia, jinai aišku plėsis, bet čia vėl višta ar kiaušinis, ne, kas pirmas. Taip. Infrastruktūra plečiasi į kojon su elektromobilių daugėjimu, nebus taip, kad vat, pristatysim, investuosim belenkiek pinigų į infrastruktūrą. Ir jinai dabar ten stovėsti, nežinau, 5 metus, ane, kol jinai bus išnaudota. Tai čia nėra ekonomiškai tvaru. Tai sakym, ir iš tos perspektyvos, ten labiausiai tokie užimti taškai, tas atsiranda. Atsiranda dabar ir su car sharingo įmonėm. Ane, ir vat kaip spręsti. Elektromobilis atvažiuoja į viešą įkrovimo stotelę. Nu, žmogus, ane, aš kaip car sharingo vartotojas, aš pastatau tenais mašiną. Viskas ok, ta prasme, jeigu baterija yra link išsikrovimo ribos, aš ten ją padedu, bet dabar kiek ta mašina laiko stovės? Kada, ta prasme, kada ateis kitas žmogus ir ją pasiims? Ir čia vėlgi, nu, čia yra turbūt tokia nu, sudėtinga problema ir nu, nežinau, manau, kad jo, čia tarpusavio supratimo reikia ir nes kas išlikščiausia, iš tikrųjų, tai kai būna žmonės mačiau dabar irgi taip pačioje grupėje. Žmogus įsijungia laidą kabelį ne pas savo į mašiną, o kitas laido galas yra tiesiog padėta. Kabo ore. Taip, būtent, kabo ore. Ir tipo, aš čia kraunasi. Ir jisai pasiparkė mašiną toje vietoje, kur... Tai va čia yra tie tokie kultūriniai dalykai, kurie nauji. Ir čia dar irgi turi tikrai susiformuoti ir faktas, bus piktų, ten aš įsivaizduoju, kad būna piktų stotelių, būna ir jaučiu, pasistumdo, hebra, ta prasme, literaliai pasistumdo, tai tie kultūriniai dalykai, jie turi pereiti ir tarp elektromobilių vairuotojų. Bet ir gerai, nes, žinai, jeigu irgi tas yra bendruomenės tokio būdu kuriama ta kultūra, tai vadinasi, žinai, tos taisyklės irgi išsigrynins by trial and error, ta prasme, žmonės patys jau supras, kaip reikėtų elgtis. Ir paskui tiesiog gausis, kad tai taps standartu, kas yra labai gerai, nes atsiradė nauji vartotojai iš karto, jiems bus sakyta, kaip tikimasi, kad tu elgsis. Fantastika. Ir gerai, žinai, tada ir vat, tas tik tai žinai patės. Bet visą laiką, tokios naujos sistemos diegime, tu būtent ir tą turi va culture shift, kol vyksta, kad toks šiai vidinis kultūrinis karas, kol išsigrynate dalykai, suprantama, ir tačiau dauguma sutinka, kad vis dėlto taip ir reikia elgtis. Kas, nu, nepeinama dalis, man atrodo, be kokio atveju. Taip. Mums dar buvo... Aš paskui pasakysiu. Tai sakyk. Aš dabar, žinai, kai tą galvoju, kad nepamiršiu.
kai skaičiai, va, ta problema su, nu, karšėringa, tu ką padaryti, kai, nu, va, su to mašinams, kaip pasireuna. Aš tai čia ką, gedžiu, tiesiog pasikūrė programėlę Zolt, ar kažkas tokio, nežinai, Boltas, Voltas yra, nu, tarkim, Zoltas būtų, kur realiai tu turi aštuoni, nu, tokiu, studentus su paspirtukais ir, žinai, va, tiesiog jie, žinai, šitą mašiną pasikrovė, kažkas turi, žinai, pervežti. Tiesiog, va, pasiėmė tos, bum, nuvažiuoja, perveža studentas, gauna babkių, įsipysi, demon squeezy. Blin, kamba, tai tobulai, ta prasme. Nu, man irgi. Va, dabar tokia idėja tai. Va, business venture. Šiaip viena karšeringo įmonė, jie turi, blin, kaip vadinasi jie, tie, žodžiu, žmonės, dažniausiai studentai, ir jie tiesiog dirba, man atrodo, už kilometrus. Reiškia, kad jie tenais pervarėdė mašinas, jie ten, man atrodo, tubliuoja, išplauna, pripila langų skysčių, ten suklyvoja lipdukus, kur nubraukta. Ir jie gauna už tai kilometrų į savo akauntą, tiesiog, kad jos galėtų išvažinėti. Tai čia irgi galėtų būti. Laisvai, laisvai. Nu, ir viskas. Ir, tos, nu, ir tokį vėlgi turi tie studentai, jeigu gauna apkirbą, nes tau kompanija šitą organišką problemą organiškai ir jis įsprendžia. Taip. Dar tarkim, šokį vieną pervežimą, kokie 5 eurų ar 10 eurų, whatever. Kas, nu, kokia, žinai, ką nebūtų, bet ar sen, viskas. Ir tada, hey, it works out. Yeah, sorry, pertraukiu čia. Tu kažką pradėjai sakyti. Tai aš, atsimenant apie tas grūstis prie statelių, vyksta, žodžiu, elektromobilių lenktynės. Tokis yra? Beje. Sweet. Ką? Nežinau, kad tokis vyksta. Geras. Taip, ir buvo šį savaitgalį, beje, jos vyksta kasmet. 7 metus jau iš eilės. Buvo šį savaitgalį ir prieš tai, prieš 2, man atrodo, dar metus, būdavo elektromobilių lenktynės ir realiai būdavo nuvažiuoti tikslas, ne, yra startas nuo Vilniaus savivaldybės Konstitucijos prospekte ir finišas yra Palangoje prie Palangos savivaldybės. Ir žodžiu, ir, nu, infrastruktūra yra ten kelios greitos įkrovimo statelės nuo Vilniaus iki Klaipėdos. Ir ta prasme, ir ten startuoja, nu, ten 10-15 gal dar būdavo tuo metu elektromobilių. Ir realiai jie, žinai, strateguoja visi. Taip. Nes tikslas yra nuvažiuoti kuo greičiau į ta prasme, į finišą. Aišku, nepažeidžiant kelių eismo taisyklių, nes įdeda sekiklius ir jeigu tu viršiai greitį, tu gauni baudą. Nu, tai tau viršiai greičiai visiškai neapsimau. Bet aišku, dar ten prieš tos kelis metus, kur vykdo tos varžybos, autostrados elektromobilį, jeigu viršiai greitį iš kart, net be baudos, iš kart pasilaidosi save į vietą prie galo. Tas efektyvumas žiauriai iškrenta. Tai, bet ką aš norėjau pasakyti, kad atvažiavus per elektromobilių lenktynės, kai ten, nu, daugmeš 2 gal 3 elektromobilių modeliai tik tais dalyvauja ir yra ten vos irgi ten 3-4 statelės ir tu planuojasi taip, kad tau beveik kito plano nėra, kaip tik tai stot visiems į vieną statelę. Atvažiuoja 6 elektromobiliai ir tarasme tenais tu sėdi 5-6 valandas, kol visi pasikraus. Tai čia irgi toksai klausimas, ane, tai kas būtų, jeigu nu, vat, elementarus savaitgalis, žmonės, vat, toksai oras, kai tu kepi, nu, ir važiuoji prie jūros, važiuoji su elektromobiliais. Nu, gerai, Lietuvoje yra dabar 3000 elektromobilių, ten 70 gal ir kiek procentų yra Vilniai, nu, ir ten kažkokia dalis važiuoja Vilniai. Ir kas, ir kaip tada, žinai. Tai vat, iš to ir atsiranda, iš vat, visų tokių lenktynių ir panašių patirčių atsiranda tokie, o tai kaip? Taip. Kaip daryti? Tai ką man šešias valandas laukti tenais? Jo. Tai, nu, aišku, okei, pliusas geras, kad tu po netvorkinį, tu pasišnėti su žmonėm, užmėsi kontaktus, nes daugiau nėra ką veikti. Ir padarai gerą apyvartą tam restorane, kuris yra šalia tos statelės. Jo, bet žinai, jeigu tu su vaikais, tai to šešias valandas labai prailgsta tokį vietą. Dar reikia per tokius karšius. Kaip sakoma, nope. Bet čia geras, kad toks testas pastovi vyksta, realiai. Čia super. Nes tada, realiai, visiems kitiems vadovams yra būtent aiškus labai feedbackas, ko galima tikėtis, ir ant kiek pasistumėjo priekį, ant kiek dar ne. Ir, O dabar elektromobilių lenktynė vyksta šiek tiek kitokių principų, nes nu, didžioji dalis automobilių, elektromobilių dabar jau, nu, daug labai modelių naujų yra prigaminta ir jau nėra elektromobilių challenge'as nuvažiuoti nuo Vilniaus iki Palangos.
Nes dabar tiesiog elektromobilis nuvažiuoti iki Vilniaus ir Palangos, tu sėdai į mašiną ir ta prasme, be jokio... Ai, vienu baku. Nieko. Vienu įkrovimu tu gali nuvažiuoti šiai dienai. Ta prasme, yra ne daug tokių elektromobilius, kuriais tu gali nuvažiuoti vienu įkrovimu nuo Vilniaus iki Palangos. Kurie dabar, čia būtų, jeigu žinai? Kurie taip populiarus? Praktiškai visi, kurie turi didesnį negu 60 kWh talpos bateriją, tai, nu tai vėlgi ten, ne, jeigu mes turim benzo baką įsimatuojamas litrais, tai mes turim ir elektromobiliuose batarkę, kuri matuojama kWh. Tai sakyim, nu tai jokiai, kas čia turi Hyundai Kona, Kia e-Niro, tada Audi e-tron, dabar daug e-tron išėjo, Audi e-tron GT dabar vat, visai nesnai išėjo, sportinis irgi žiauriai su savo mašiną, Porsche Taycan, Peugeot galvoju, ar turi didesnių batarkių, kas dar, nu, Teslos, didžioji dalis turbūt Teslų, Volkswagenas labai fainą seriją išleido, ID3, ID4 su didesnės talpos baterijom, jos iš principo irgi tikrai gali nuvažiuoti vienu įkrovimu. Aišku, tu ten nespausi 130-140, nuvažiuosi, bet iš principo ten važiuojant 110-120, žiūrint dar irgi kaip vėjas pučia, nes jeigu priešais, tai gali ir neišeit. Kas dar? BMW, galvoju, kokia ten baterija talpos. Bet dabar, nu, turbūt būtų sunku suskaičiuoti, kai anksčiau skaičiuodavai literaliai ant vienos ir dviejų rankų pirštų, nu, tai dabar yra tikrai daug, žiauriai daug. Geras. Tikrai žiauriai daug ir ten pasižiūrėjus trendus, pasižiūrėjus pagal gamintojų prognozės, kiek tų modelių turėtų daugėti, tai dabar viskas taip, nu, jau šauna, jau realiai šauna. Tai va, tai iš elektromobilių, sakykime, modelių tai tas, o aš dar vieną apie tas elektromobilių lenktynės, tai buvo taip, kad, nu, mes ten dalyvavom prieš kelis metus, dar tuo metu, kai vyko iš Vilniaus į Palangą, ir mes važiavom su Nissan Leaf'u, ne pačiu seniausiu, to čiučiu naujesnė, ten jau baterija, jinai šiek tiek didesnė, bet vis tiek reikėjo krautis, ir mes važiuojam, navigacijoje žiūrim, kad rodo ten 10, man atrodo, kilometrų buvo likę, o mums mašinoje ant skidelio rodo, kad dar 15, nuvažiuosi. Nu ir mes ten, aš nežinau, važiavom gal ant 90, gal ant kiek, tu prasme, išlėto tikrai. Galvom, davai, paspaudžiam biškį pedalą, pažiūrėsim kaip. Spustelėjom ten, gal kilometrą pravažiavom ir tu prasme, užges, pradėjo labai labai staigiai mažėti kilometrai ir skidelėje tiesiog neberodė kilometrų. Vietoj ten likusių kilometrų liko brūkniukai ir mums dar likę tenais, nežinau, 6 ar 7 ar kiek kilometrai. Ir tipo, iki tol mes ten prikolinom, žvengiam, taip toliau. Ir tie paskutiniai likę kilometrų tokie be krepavimo visiškai, mes sėdėm ir... Bet viskas baigė sėkmingai. Atvažiavom į stotelę, pasijungiam ir stotelė rodo kiek procentų, ta prasme. Nes elektromobilis jau ten neberodė. Tai jungiam ir nuliukas. Taip, tai... geras. Čia krenk, kaip sakau, žinai, ant dujų, bet čia ne dujų nėra, iš kur aš žiūrėjau, tai jau ant paskutinio fotono realiai ką galėjau išpausti. Visiškai buvo, kad... Aš tai žinau, vat, kai... Matai, aš tai... Kai su benzinė masinam tik važiavęs, tai... Aš žinau, šitą jausmą, žinai, kaip jau žinai, kad pas tave liko koks litras benzo ir taip, fuck, žinai, reikia spėti. Ir toks, žinai, gerai įtampa. Bet žinai, su mašina kažkaip dar atrodo, nu, fuck it, jeigu ten nespėsiu dabar važiuoti, tai nueisiu ten, žinai, su kanistru ir parsinešiu. Jo. Su elektromobiliu tik nebus. Ir kas įdomiausia, kad ne visus elektromobilius iš tikrųjų net buksiruot gali. Arba jeigu buksiruot gali, tai mažą atstumą. Tiesą sakant, iki galo nesu įsigilinęs, kodėl. Bet gamintojas kaip sakyt, bent jau nerekomenduoja. Nors pasižiūrėjus iš tos mechaninės pusės, ne, nu, tai nu, tu gali efektą labai panašų išgauti, kaip kad tu nuo kalno elektromobilį paleistum. Nuo kalno, okay, elektromobilį savo svorį važiuoja, rieda. Čia vietoj to, kad nuo kalno rieda, tai nu, kažkas kitas tempia. Taip. Ir atrodo, kaip ir kažkokio ten neturėtų būti
stebuklo, bet jo, yra toksai, kad bent jau didelį labai atstumą tu negali biškis buksuoti. Įdomu, nes aš spėjau vis tiek, kad elektromobiliai, kad efektyvumą pakelti, tai jie kažkiek išstabdymo energijos irgi vėl susikražinai baterijas, nekrauti, nu, tai kaip dinamo veikia realiai. Tai ką, čia tos kažkoks ribotuvas yra uždėtas? Galbūt. Bet kaip tik šiaip... atrodo geriau būtų, kad turėtum tokią galimybę užsitemti savo, žinai, tą dinamą, kai ten papilomą kilometrą dasinti ir tiek, tai teoriškai, nežinau. Tai vat aš galvoju, kad tarsi, ribotą atstumą aš manau, kad taip ir gali daryti, bet galimai po to, gal jisai, nu, žinai, tas daiktas, kuris regeneruoja elektros energiją atgal į bateriją stabdymo metu, nu, kiek jisai laiko dirba? Jis nedaug, jisai momentiškai. O jeigu tu nuolatos aprausi, nu, jisai realiai ką daro, jis keičia mechaninę energiją, ne, ir duoda atgal į baterkės. Metu ten vyksta kažkokie procesai elektroniniai. Ir galimai gal jisai negali ilgą laiką būti apkrautas, jis tiesiog bus perkrautas. Tai, bet čia vėl sakau, aš negaliu 100% tvirtinti. O šiaip su elektromobilių stabdymu tai yra labai labai fainas dalykas, nes kas yra gana keista, kad elektromobilis mieste jis yra efektyvesnis negu užmiesti. Jo, makes sense. Jo, nes nors atrodo, kad, nu, okay, gal iš pirmo žiūrėsnio gana keista, nes tu atrodo, kad, nu, tolygiai važiuoji, pavyzdžiui, ten su vidaus degimo varikliu, tu tolygiai važiuoji užmiesti, net be jokių stabdžių, be nieko, ir tau ten tada išgauni efektyvumą. Bet miestas elektromobilių yra atvirkščiai, nes jis stabdymo metu nenaudoja praktiškai stabdžių kaladėlių. Labai ekstremaliuom situacijom naudoja stabdžių kaladėlės, kad sustabdytum jau mechaniškai tą elektromobilį, arba ten, nu, jeigu praslysta ratą ir dar, kad tada jau perima kontrolę stabdžių kaladės. Bet šiaip yra viskas, didžioji dalis to stabdymo atliekama ant to vidinių inverterių ir gražinama yra elektros energija atgal į bateriją. Ah, makes sense, apie tai nepaklau, bet jo, visiškai logiška, nes tada, taip, du paukščiai, kai negausi ir stabdaisi, ir dar energijos gauni, makes sense. Taip, būtent, nes stabdymo metu dar važiuoji tą atstumą, bet tavo energija vietoj to, kad tu prarastum arba ten ablaisvom sukom degintum, žinai, negrįžta jau tavo bateriją. Sweet. Nu, aš žinau, dėl ko hybridai, tarsi man, kai išėdinėjo, nu, ar kai turėjo aurisą, ir patiko, nes va, būtent dalį tą energijos sustabdymas, nu, stabdymas nedidelė, aišku, palyginęs su elektromobiliu, bet jie irgi atgauni. Ir dabar dėl to miestas, tai, tarkim, jeigu pasiimite patį prie jūsų, 4-5 realiai ryja benzo, jeigu ten žiūri, ar kažkas tokio. Tai, o aš dabar net, sprašau, savakeliu irgi parvažiavau iš Kėdainių į Vilnių su Priusu, senutėm, tam 2-6, nors antros kartos, kaip buvo dar. Tai su jo važiuoja nuo 130 greitkelį, jis ryja 5,5. Fantastika. Ir aš, tausiai, man tas nusemino, aš žinai, daug kas ir kazino, kad, oi, čia kai su Priusu, žinai, šokia greitkelį viskas, ten 12 rysa, ten 100 vis. Ne. Pasirodo, jis kaip ir ekonomiškas miestas, taip ir čia. Ir skandikau. Ir jeigu tik jis būtų labai geriau padarytas aukštiems žmonėms, nes aš dimetrinis, gimčiau visada. Bet ten sėdi būtina, kai tokiai dėžutėje, koja, žinai, prispaustas, tai toks, žinai, o tam su to mažiku vairiku bus tengia suriuot. Ne, dar ne. Jo. Ir kas gėlė, kad net naujesnė, kai aš buvom, kažkada mes į saloną buvom, nuėjau pasižiūrėti, kai tie, nu, 20 metų priusai. Ta pati problema. Aukštiems žmonėms vis dar nelabai gaila. Tai. Vienas yra elektromobilio entuziastas. Dainius Jekas toksai. Jisai, nu, turbūt vienas iš pirmųjų gal apskritai Lietuvoje pradėjo promotinti visą šitą technologiją. Jisai turi savo blogą. Čia, nu, jo, blogą. Tai labai šiai fainai, labai tokia detalė informacija pateikia apie įkrovimo infrastruktūrą, apie automobilius. Tai žiauriai daug jų yra ištestavęs ir panašiai. Ir jo vienas iš kriterijų yra, ar jis telpa į mašiną, ar jo galva nesiliečia prie... Ką sakiau, nu... Tai... Jo, bet tarsi, padaro apžalą tokią visapusišką, kaip telpa dideli žmonės ir kaip tas elektromobilis važiuoja. Kaip jo vardas? Dainius Jekas. Dainius Jekas. Pasižiūrėsiu tikrai, nes man šitas itin aktualu tai. 100% elektrinis. Jis yra Facebook'e ir turi website'ą irgi 100% elektrinis taškas. Nu, 100 tai 100 skaičiai, procentų elektrinis žodžiai. Jo, tai būtinai reikės pažiūrėti, nes čia taip ir atrodo, nu, ypatingai apie hybridus pamastant,
tik tais vat apie Toyotas rudinės, čia vienintelė mano patirtis, tai kad žinai, jie visą dėmesį dėjo būtent į, aišku, ekonomiką, tapsi, į, tą, nu, į technologinę pusę, ir tas, kas ten sėdės, who gives a shit, maždaug, ai, čia kam, ir dizainas, dėl to ten tiek, realiai, prieso buvo, kaip pagrindinė problema, ne tik, kad ten gera technologija sudėta, bet kad estetiškai jis bjaurus, daug kam yra. Dabar jau priprato, skaičiau, dabar visok žmonės jau priprato, kad prieso jis yra labai standartas, ir realiai, kai jau taksistai pradeda vairuota, žinai, tas mašinas, aš kaip Škodas, arba prieso tas pasiėmė, žinai, kad jau viskas, turkinga, patvari, etc., etc., etc. Ir dabar, matau, tiesiog, kad ant tiek jų daug yra, žinai, visiems tas jau estetikos problema, kaip ir pranyko, tiesiog, nu, jau per daug jų yra. Ir, bet va čia yra, ta vis tas pats maras, sakyčiau, nes kaip, nu, bent mano agiai, pasižiūrėtos naujusnius, tarkim, Toyotas ar vėlgi, ar tai, ar Priusas, ar Ausios, nu, fuck, jie vis tiek baisus. Ir tas, aš, ta komanda, kuri estetika kūrė, kažkaip, bent mano agiai, vis fucking prašauna. Ir jau kaip dešimtį vis prašauna, taip ir prašauna. Bet, kas viduriuose, all solid. Ir tai va atrodo, kad ir su tuo pačiu vidumi, ta prasme, kaip salonas įsėdė. Irgi, god damn it, viską ančio. Aš neatsimenu, kaip nuo jasim, bet aš žinau, tas, kurėjo trečias ar ketvirtas, trečias, man atrodo, priesas, kur po to, kur žmona turi, tai tenais, tarkim, bent viena prieka, nu, keleibio pusėj, kurio prieka panelė, tai neskersai jau plokščia, tai ten, mat, tas papildomas 3 cm, iš kurių daug, kaip man duoda, bet ir vis tiek ankšta. Ir, vat, mes, kai diskutavom kokią mašiną pirkti, ir realiai sakau, gerai, ekonomiška, fantastiška. Viskas gerai, bet aš, kadangi man reikia su jo kasdieną važinėti, no. Tikrai visiškai no. Jo, tada sėdi, žinai, tik sėdi. Jo, ir kokia frustracija, nes aš atsimenu irgi, žinai, kai mąstame paaiškinam, tam kažkaip ilgainiui nusprendėm, kad būtent, nu, pusčiupį pirksim tą, dėl to ir servai žiūrėjom, paskui Flanderį žiūrėjom dar kažkokį, neatsimenu ten, ar X7, ar nu, kažkas tokio į tą pusę. Ir atsimenu, pasimenu logiką ilgainiui tapo tokią. Nu, kadangi vis tiek važinėsiu Vilniuje kamščių būna. Tai galvoju, tai dabar ar kamštį sėdėti būtent skardinėje, ar fotelėje? Nu, fotelėje daug smagiau. Tai dabar pasiėmau patogią mašiną ir gerai, ir tada tas kamštis nebetampa problema. Ir viskas. Taip. Tai perėjau realiai. O žinai, kaip kamštis geriausia pažiūrėti? Nu? Su elektromobiliu, autobusu juost. Šiaip super. Galima? Taip. O. Vai. Tai pavyzdžiui, kur labiausiai, man asmeniškai, kur labiausiai pasiteisina? Kareivių, galvoju, ar kareivių ten jau gatvė, ar dar ne. Žodžiu, nuo Ozo važiuojant link kareivių gatvės, užpylinant į tą kalną, ir ten būna dažniausiai tas dvi dešros mašinų, antra ir trečia juostas, ir autobusų juostą. Aišku, ten nu, daug hebras vis tiek prilenda, bet ten, tu prasme, tu visiškai ramiai supravažiuoji. Kita vieta yra Konstitucijos prospektas, važiuojant link žiedo, ten irgi, tu prasme, ten yra 3 dešros mašinų, ir prasme, tu važiuoji savo ramiai. Tai, bet kol kas, nes ne, vėlgi, jeigu atsiras daugiau to elektromobilis, tada vėlgi šito taisyklės panaikint. Yra nuotrauka kažkur padaryta, Švedijoje, ne kažkur, Švedijoje yra padaryta nuotrauka, kad nes tenais irgi ta pati taisyklė galioja, turbūt nu, copy-paste padaryta Lietuvoje, kas labai gerai yra. Tai ten buvo jo grinai, taip, autobusų juosta, autobusas stovi lygiai taip pat su visais elektromobiliais. Randa pragalumą, nes ten elektromobilių yra toks didelis kiekis, kad tu prasme. Tai. Nu jo, aš atsimenu, mes Kioslio buvom praeitą kartą prieš kokius kelis metus, irgi tenais jau į miesto centrą tik tais elektromobiliais gali važiuoti. Ten nu, apie brėžtas, Vilnius kaip Vilnius namėsi būtų, aš jau į tą teritoriją tik tais elektromobiliais. Ir žinok, labai greitų metų bus ir Lietuvoje tas pats. Ir aš irgi manau. Jo, čia tikrai jau to prasme yra šitie dalykai derinami ir yra dabar pakeistas ten eismas žiedinio, kaip ten, nežinau, vadinasi, žiedinis. Taip, va, tai reiškia, kad valstybė, to prasme, skatina ir verslus, ir skatina žmonės įsigyti tą tvarų transportą ir to prasme, nu, pasiekti tuos iškeltus direktyvas, tuos targetus Europos Sąjungos, kad, nu, ne, kad nu, geriau jau investuoja dabar į tą švarų transportą, negu po to mokėti baudas už, nu, iš principų nieko. Tai gaunasi, kad dabar, beje, Lietuvoje yra parama fiziniams asmenims ir juridiniams dabar jau yra paleista, kad jeigu tu perki naudotą elektromobilį,
Tu gali pretenduoti 2,5 tūkstančių eurų paramą, vienkartinį išmoką. A, sveit. Jo. Aplinkos projektų valdymo agentūra, ten yra tokia, nu, aplinkos ministerijai, žodžiu, pavaldi. O jeigu nauja, tai vienkartinę gauni 5 tūkstančių. O tarkim, o kiek naujas kainuoja? Nes tarkim, man reikėtų sugebėti įsivertinti, kiek čia procentų kompensuoja kainas vidutiniškai. Yra dabar naujų elektromobilių Dacia liktais... Nu ne, kalbam ne apie visiškus jau žemės, dabar smėjau greibimus, o nu, jau midrange'o tokį. Paimam ekstremumus ir paimam tą midrange'ą. Tai, gerai, fair enough. Pigiausias, kuris turėtų labai greitų metų pasirodyti, jeigu neklystų, jisai nuogas plikas kainuoja ar 16 ar 18 tūkstančių. Iš salono. Elektromobilis? Mhm. Iš salono, dabar sakiau. Jo, naujas, naujas. Mhm. Tu gauni minus 5 tūkstančius paramą ir tu turi... 30%, not bad. Jo, tai va, šitų santykių yra apie 30%. Midrange'as sviruoja nuo sakykime, 30-35 iki 60. Toks tai. Tai šiuo atveju, kai čia gaunasi, nu, tarp... 10-20, tame range'o. 15-10 kažkas. Ir yra jau premium, tai visokie ten Audi e-tron GT, Porsche Taycan. Ta pati Tesla. Tesla beje, jinai, nu, S, Model S arba Model X, ten, jeigu aš neklystu, apie 100 kažkas, bet, pavyzdžiui, tai kainą gali susikomplektuoti, man atrodo, apie 200 km. Oh, ok, šiandien. Tai va, nu, tai šito vietu ten tie 5000, aišku, paskęsta, bet, nu, faktas, kad valstybė skatina, ne, per tą prizmę, ir tas pats skatinimas atsiras ir infrastruktūrai. Tai reiškia, kad skatins verslą investuoti į infrastruktūrą, skatins žmonės paprastus įsidėkti savo namuose į krovimo stotelę, tuo pačiu neapkraunant elektros tinklą. Tai reiškia, ten toksai, nu, status tam tikras device'as, kuris realiai reguliuoja elektros galingumą, ne? Nu, kaip pavyzdys. Tu turi 10 kW įvadą namie, kaip pavyzdys, ne? Ir mašina irgi gali 10 kW paimti. Bet jeigu tu neturėsi jokio valdymo, jokio bendravimo su mašina ir kas vyksta tavo vidaus tinkle elektros, tai mašina kraus, pavyzdžiui, 10 kW, o tu tuo metu jungsi virdulį, ne, kuris nu, apie 2 kW ima. Tai kas gausis, kad tu nuliksi be elektros, tu prasme tavo apsaugos prietaisų suveiks ir nu, tavo atjungs iš principo tiekimo. Tai kaip yra išsprendžiama, kad elektromobilis sugebėtų sumažinti per tuos 2 kW, ne, tu jungi į virdulį, elektromobilį mažina ir reiškia suma 10 kW, ta prasme, nu, kad neviršyti ir kad, okei, tu tuo metu, kol virdulys ten užkais, ne, 2-3 minutės, tu krausi šiek tiek lėčiau, bet tu vis tiek krausi. O tada, kai virdulys užkais, pasidarys arbatos, ten kavos ir taip toliau, mašina vėl grįžti tą nu, nominalų režimą. Aišku, aš čia tokį, žinai, besikinį pavyzdį padaviau, bet tai yra, ar tai virdulys, ar tai kaitlinti, ar tai lygintuvas, kalbenkė, nesvarbu. Jo. Gali ir viską sujungti, jeigu tavo visų būtinių prietaisų su nuo kilovatų sudarys ten 10, tavo elektromobilis tuo metu visiškai nesikraus. Supratau. Na, tai čia makes sense jau, tarsi, tokie iš elektrinės inžinerijos ir elektronikos inžinerijos pusės, tai čia jau tokie sugrįkai primalome. Net kiek iš to namo pusės, bet esi net iš pačio jau tavo, kaip aš matau, ribotą, aišku, bet krūvimo satelės pusės, nes kitaip jį tiesiog perdaryti gali elementariai ir tiek. Jo, panašiai, nu, stotelė... Nes, tačiau, nes spakė gali būti, jeigu, tarkim, pasa, žinai, buvo viskas, nu, jiems to, tarkim, nulio, ir dabar išjungia namė elektrą, vadinės tavo, žinai, fum, siurbis viską, tarkim, į, žinai, 10 kW nuo nulio, off the bat, tai, nu, gali turėti problemą, kaip sakant, ir tiek. Jo, ten, iš tikrųjų, ten vyksta tam tikra komunikacija irgi su elektromobiliu, nes kas yra įdomu, kad įkrovimą reguliuoja visą procesą įkrovimo, tai reguliuoja elektromobilis. Tai reiškia, jisai duoda komandą stoteliai, kad tu dabar man duok ten, nu, nežinau, 5 kW, nes ten mano, pavyzdžiui, baterija jau yra arti 100 ir aš negaliu didesnį galingumą absorbuoti. Tai, nu, aišku, čia tokie deep techniniai dalykai, bet nu, mes jau, nu, kaip sakyt, mūsų, taip prasme, žmonėms, kuriais bendraujam, tas kyla klausimas, nes
dažniausiai žmonės, nu, vat ir turi ten 10-14 kW įvadą ir sako, tai ką man dabar daryti, nu, tai kaip dabar čia tas elektromobilis, ne, aš jeigu savo namie vartoju nuolatos ten, pavyzdžiui, 8, o elektromobilis dar ten jam reikia 11, nu, tai ar man didintis tą galingumą, o kas bus, jeigu viršys, ta prasme, ir va tokie vat klausimai kyla, tai vienas yra būdas tiesiog iš ESO, ne, paimti ir pasididinti galingumą ten iki 28 kW, tai yra vienkartinis, kaip sakyt, mokestis, vienkartinis procesas, smogia, tu turi tą galingumą. Bet šitoje vietoje kas atsitinka? Atsitinka taip, kad ESO tinklai, pavadinkim taip, būna, kaip čia pasakyti, tas rezervas, jisai būna išnaudojamas ir išnaudojamas neefektyviai. Nes, kaip pavyzdys, ten, jeigu, nu, jau į tą... Važiavo, čia labai įdomu. Gilesnė, ne, elektros tinklų pusė lendant. Tai yra elektros transformatorius, kuris yra labai galingas ir jisai ten, sakykime, rajonui skirsto, ne, nu, ten nuo antro transformatoriaus išeina laidai į rajonus, daugiabučius, į nuosavus namus ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir dabar kas gaunasi, jeigu hipotetiškai galvojant, visi butai, visi namai iš savo 10 kW pasikėlė iki 28, kaip pavyzdys. Tai gaunas, mes trigubinam tą reikalaujamą galingumą, tai gaunasi, kad tada tą transformatorių mes turim irgi keisti, jį padaryti daug galingesnį, tada, kai ten dar irgi kartojasi šitie, dar toliau irgi kartojasi, ir gaunas, kad elektros generaciją mes iš principo turim didinti. Ir šitoje vietoje, kodėl valstybė skatins tą, aš, kaip minėjau, smart valdymą, dėl to, kad tu turėtum savo, nu, 10 ar 14 kW, kadangi namuose kraunantis turbūt 90% įkrovimo sesijų vyksta per naktį. Naktį ką tu darai? Miegi. Ir šitoje vietoje gaunasi, kad nu, beveik jokie prietaisai nedirba elektros. Ir tu gaunasi, kad tu tuo metu turi laisvos elektros energijos, bet jeigu tu kažką įjungsi, tai tas device'as sumažins įkrovimo, tavo elektromobilio įkrovimo galę ir nu, vat, per šitą prizmę. Tai dabar jau brangina ESO tas galios didinimo paslaugas ir tikėtina, kad jis dar labiau brangins, kad tada dar išduos kompensaciją va, tam smart solution'ui, nes jisai nu, kainuoja ten apie 300 eurų. Tai ta prasme, tai tiesiog nu, darys ir skatins per tą prizmę, nes čia sprendžia labai didelę, nu, du realiai zuikius vienu šuviu nušauna, reiškia, sprendžia labai didelę problemą savo tinkle, infrastruktūros ir sakykime, tą daro smooth, paprastą, be galvo sukimo įkrovimo procesą. Labai, labai logiška, nes aš kažkaip irgi apie tą nepagalvojau, kad jeigu pakankamas kiek žmonių pereis per elektromobilius, kad tiesiog tai taps per didelį apkrovą suplanuotam tinklui. Ir vadinasi, būtent tu turi bottom up irgi visą infrastruktūrą tiesiog upgradinti, kas truputėlį daugiau kainuoja negu keli šimtų, žinai, eurų pasikeisti savo vieną ar porą daviklių ir tiek. Geras, žiūrėdomu. Okay. Šiaip dar, jeigu apie tą energetiką kalbant, tai baterijos iš tikrųjų irgi užims labai labai didelį vaidmenį pas mūsų ateitį. Ir ne tik elektromobilių baterijos, bet ir namuose baterijos. Ir ten ta pati saulės energetika. Ne? Visos šitos sritys yra labai labai sinergiškos. Nes UK jau dabar yra dinaminės elektros energijos kainos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pavyzdžiui, kai yra didžiausia paklausa elektros energijos, tai yra pati brangiausia. Pavyzdys, grįžti vakare namo apie 6-7 valandą vakarą ir, nu, okei, okay, mes dabar kiek mokam ten vidutiniškai apie 15 centų už kilovatvalandę elektros. Bus kažkada taip, kad tu grįžti 7 valandą vakare ir tavo elektros energijos kaina bus euras 50. Jesus. Kaip pavyzdys. Aha. Bet naktį tu turėsi galbūt 10 centų už kilovatvalandę. Ir šitoje vietoje kas atsitinka, kad nu, natūralu, kad tu nenori pirkti tos brangios elektros energijos, tai reiškia, tu gali, nu, technologiškai yra dar challenge'ų tam tikrų, bet linko viskas eina, kad tu jungi elektromobilį,
nu, ten grįžti su 50% ar ten, nežinau, 60% baterkės, jungi elektromobilį. Kai yra super brangi elektros energija, tu tą elektrą iš elektromobilio baterkės siuntiesi savo ir vartuoji pas save, ne? Tada pikas, nu, kaina krenta, nukrenta, naktį, ten kaip pavyzdys, ne, 10 centų, tu eini miegot, elektromobilis įsikrauna pilną batarkę ir tu va, turi tokį power banką ant ratų. Jo, geras. Tu gali naudotis. Tai va, tai čia va tos baterijos, tos žinai, saulės elektrinės, kurios dabar beje yra paramos, apie 30% yra kompensuojama saulės elektriniam Lietuvoje. Tai iš tos perspektyvos jo, labai, nu kaip sakyt, tai tikrai eina viskas į švarę energetiką ir jinai darosi vis išmanesnė. Taip. Oh my god. Aš atsimenu, va, irgi iš to pasišnekant, atsimenu, kartai didėjai duomenų centrai. Vienas irgi iš jų pagrindinių energetinių sunaudojimų yra šaldymas. Nes realiai, ta visa elektronikos, ten tie duomenų bazės, tos duomenų bankai visi, nu, jie milžiniška kiek energijos vartoja, ir vadinasi, kaip pasiekmė, daug temperatūros tos skleidžia. Ir aš žinau, skaičiau apie tai, man atrodo, čia galvoju, ar Suomijoje, ar Norvegijoje šitas buvo. Kad lygi, nu, vienas iš tų milžiniškų duomenų centrų, ir ką paraliai padarė, tiesiog visą tą šilumą, jie turi kaip ir tokią, realiai, kaip sakyt, šilumos pernešimo sistemą. Nu, bet tai iš oro į vandenį, paskui tą tu išneši, realiai, šilumos cirbliai turbūt. Jo, jo, kažkas tokio, bet būtent suskyšti, nes ne su oro, bet tačiau oras nuorealiai yra padaryta. Taip. Ir paskui tiesiog tą šilumą, kurią susigeneruoja aplinkoje, jie išdalina per gyvenvietę, kurio artime yra. Ir realiai, ką jie padarė, tiesiog būtent tą gyvenvietę, kur netoli ten yra kaimelis ar miestelis, kokį tyčią, ten apie 1000 ar kiek žmonių, realiai jų visų šilimą žiemą, absoliučiai, žinai, nemokamai jas gaus, nes jiems reikia atsikratyti, čia žmonėms reikia pasišildyti, ta prasme, viskas kartu labai gražiai veikia. Ir va, tokie sprendimai man logiški ir atrodo, link to ir reikia judėti, kuo daugiau. Ir čia man atrodo, tas, irgi kiek mačiau, yra tas Tesla, tokie du projektai, kur yra tas Teslos čerpės, tuose ant stogo, kur irgi realiai su saulės baterijom integruotam, kas man irgi, labai įdomu, bet tie, kur irgi tas turi, tas Tesla baterijos, kur kabinės ant sienos, irgi, va, realiai kaip ir tas, kaip power bankas ant rado, tai va, tiesiog realiai power bankas tavo namui iš dalies, kad reikia, nu, panašią funkciją ir atlieka. Tai čia atrodo fantastika, žinai, kad visi šitie dalykai labai, žinai, atrodo, kad ir planuojama, kad jie visi turėtų būti logiškai integruoti ir veikti. Bet tuo pačiu man klausimas iš karto, žinai, kilo, kadangi, tarkim, yra tiek daug gamintojų, kaip sakiau, vieną automobilį, žinai, dabar visa spektras, ko tu nori, ir Ranger, visa kita. Ar komunikacijos protokolai yra suvienodinti, kad iš tikrųjų, jeigu, tarkim, aš atvažiuoju su savo pežuku ir prie Teslos sutelės jungiasi, aš galėsiu pasijungti, ar tame bus problemų, ar tai va, tas komunikacijos klausimas yra. Ir antra, funkcionalumo, tarkim, ar, kaip skaižinai, jeigu vieni yra power bankai, ar tai reiškia, kad dabar visi gali veikti kaip power bankai, ar vis dėlto tai yra tiesiog funkcija, kurią vieni neiblina, ar kiti ne šiuo momentu. Čia tokia vat iš karto follow-upas. Labai, sakyčiau, teisingi klausimai tai, ir pastebėjimai. Tai, kalbant apie komunikacinius protokolus, ar ne, tai yra, vadinasi toksai vienas kodavimas OCPP, tai išiprojasi Open Charge Point Protocol, kuri iš principo, kuriuo ir komunikuoja, sakykime, stotelės su vadinamais backendais arba internetiniam platformom, kurias tu ten prijungi ir tada ten gali, žinai, valdyti tos stotelės ir panašiai. Kalbant apie elektromobilio ir stotelės komunikaciją, tai yra vėlgi standartai tam tikri, yra Europoje dabar greito įkrovimo, aš sakyčiau, du standartai likę. Tai vienas yra CHAdeMO, kuris atėjęs nuo Japonijos, kitas yra CCS2 arba COMBO2. Bet tas CHAdeMO standartas, jisai nueinantis. Jisai jau nueina. Iš principo, po kelių metų, jau kai tie pirmieji elektromobiliai jau baig savo gyvenimą, nebebus poreikio tam CHAdeMO standartui. Tai tie standartai, jie jau yra unifikuoti, kalbant apie komunikaciją tarp elektromobilio ir stotelės. Sweet.
Jo, tai šitoje vietoje, nu, aišku, fainai, kad taip iš tikrųjų pagalvojau nuo pat pradžių, ten berods 2012 gal sukurtas tas standartas kombo, jeigu aš neklystu, gal 2011, tai va, bet kaip pagalvojai, 10 metų, tik tai 10 metų šitai industrijai, šitai jo. Tokiai masiškai pritaikomai ir jau taip stipriai pažengus, oh my god. Jo, man tai reikia, tai iškai klausimas, tai ar be tokių žmonių kaip Elon Muskas šitai pramonė tai būtų iššovusi? Nes į technologiją fair point, bet turi turėti tokį žmogų, kuris neša vėliavą ir kuris per visas sienas, per visus miestus su savo intelektinė mašetė, žinai, kapoja ir tarsi skina kelią į priekį. Ir vat nežinau, ar be tokio žmogaus kaip jis būtų taip greit iššovusi, kiek dabar iššovė. Jo, gali būti, žinau, aš manau irgi, kad jisai padarė tą technology disruption, čia tas išsireiškimas yra, kai įrodė, ta prasme, kad tai yra nu, pritaikoma ir panaudojama kasdieniam gyvenimui. Ir iš tikrųjų Tesla, aš gal sakyčiau, technologiškai, mano galvo, jie yra nuėjo toliausiai. Mhm. Jų mašinos performansas yra stulbinantis. Mhm. Tikrai, Vytau, tai, žinok, galim suorganizuoti Tesla Model 3 performance pačio aukščiausio lygio Teslas, ta prasme, test drive'ą. Tai, nu, ten yra, žinok, kažkas tokio, tikrai, ten yra kažkas tokio, kai pagal dokumentus berot 3,1 ar 3,2 sekundės, manau, iki 100. Jesus, o iš tikrųjų? Mašina tiesiog nuėjai ir nusipirkai. Nu, turi meni, okay, jinai yra ten, kaip elektromobilis, jinai yra normalios kainos. Taip. Tai jo, jos dar turi, aišku, ir baterijos yra pakankamai neblogos, nuvažiuoja pakankamai tokius neblogus atstumus. Ir kas dar iš tikrųjų labai stebina, tai tas autonomous driving. Kad jau visi Teslas, kuo jie iš tikrųjų išsiskiria Tesla, ne, kad jie į savo visas mašinas jau by default deda kameras. Jo. Ir reiškiasi, ką jie tokiu būdu išlašė. Jų visos mašinos yra sukonektintos internetu per GSM ryšį, per SIM kortą. Ir ką jie tokiu būdu išlašė, jie iš principo renka duomenis. Ir jie nu, okei, okay, aš ten, man atrodo, perkant, turi tam sutikti, žinai, ir visi kiti GDPR bairiai, bet iš principo jie renka duomenis ir jie žiauriai daug duomenų surenka per tas kameras. Ir tai labai padeda kurti jų artificial intelligence, taip. Kad galėtų mašinos važiuoti autonomiškai ir jie yra labai stipriai šitoj pusėje irgi pažengę. Bet, kalbant, nu, tai mes kalbame ne apie tą performance, apie technologiją, ten jie baterijas, netgi savo patys baterijų technologiją, nes jie prieš tai Panasonico naudojo, dar ten su kažkuo tais kooperavosi, bet jie dabar iš principo kūrė patys savo baterkės. Ir bet, aišku, kas turi pliusų, tas turi ir trūkumų kaip visą laiką, nes, nu nėra stebuklo, ne? Nu, tu negali išspausti tokios kosmiškai geros kainos su viskas, kad būtų gerai. Tai yra ten surinkimų kokybė, taip, interjero detalės, nu, gal skonio reikalas, dažai, nu, žinai, jeigu su kercheriu užspausi kažkurį tašką, gali būti, kad reikės ir važiuoti perdažyti. Okay. Prasme, nu, yra, žinai, tokių garsų izoliacinių visokių tokių bairių yra. Nu, ta prasme, sakau, stebuklų nėra. Tai iš tos perspektyvos, jeigu mėgsti komfortą, ta prasme, ne, kaip sakė, ar kamštį sėdėti fotelį, ar geriau kontentėti, tai Tesla turbūt, žinai, kamščiuose ne tau, bet tik tai, kad su Tesla tu kamščių dažniausiai neturėsi. A, nu jo, čia good point, nes man tas ir įdomu, nes nesu dar Tesla įsidės nei vienokiai, bet įdomu, kiek bet tas elementarus patogumas, nes iš vienos pusės irgi, žinai, jeigu, aišku, dar nėra tas pasiektas lygmens, kad tas savarankiškas vairavimas jos yra 100%, aš nes jau geras, aš dar nežinau, kaip Lietuvoje jis gerai veikia, nes, žinai, jeigu pasieks tą lygmenį, kad tarkim, nu, ten, žinai, vienas iš milijono kilometrų bus incidentas, tai tada dar labiau čia, tiesiog atsiguli savo ir važiuoji. Susisiveti ir iš jūs fantastika, žinai, tada gali pamiršti apie net įtampą bet kokią, nesiksėdi savo knygą klausai, ar tapai, ar ką tu beveikti, žinai, gyvenime. Tai, nu, ir gyvenimas gražus. Kodėlgi ne.
Jo, nu, tipo, nesinai žiniaslaidai pasimatė, kad vienas bičas, man atrodo, Amerikai gavo baudą už tai, kad mėgo važiuotamas. Jo, ir vaina, žinai. Aš tai atsimenu, kažkada žiūrėjau vat video būtent iš to machine learningo Teslos buvo padarytas iš to vidaus, kokį vaizdą mato, ką analizuoja, žinai, ir visą kitą. Ir ten, jo, ten ganėtinai įdomiai tas būtent jų modelis padarytas, kiek man teko domėtis, ir žiūri fainas, ant kiek tu dirba. Ir aš atsimenu, vat, klausiausi čia, nesimenu, ar pirmas randas kartas buvo, kai Elon Muskas buvo pas Joe Roganą, bet jis irgi kalbėjo apie testą, ir žinau, kas mane iš karto užkabino, mažas dalykas, bet aš galvoju, I want it. Jis realiai kalbėjo apie tai, kad realiai, jeigu pas tave mašina, tarkim taip sako, žinai, važiuoji ir dabar atsenda visai ledas, ne, ir vadinasi, nu, jau pradeda prasidinėti. Tai realiai, kadangi sensoriai būtent yra ir ant traction kontrolo, žiūri, ir tai vadinasi pas tave, ir jeigu, tarkim, tu pradėsi stabdyti, tai pas tave kiekvieną milisekundę, ar ne, ne, tūkstantį kartą per sekundę, tai jo, kiekvieną milisekundę pas tave realiai mašina įvertina, ar tau reikia gazą dėti, ar stabdyti. Tarsi pati, ant tų sąlygų realiai, va, tūkstantį kartą per sekundę jį vis įvertina situaciją ir vis nusprendžia, tarsi, ar dabar pagazuot, ar pastatyti. Nu, tarsi, kad vėlgi saugiausia, žinai, tą, tarkim, ar stabdymo stumą, arba, nu, ar trajektoriją parinkti tą vietą ir visą kitą. Ir aš šitą išgėdau, sakau, mano galvoju, fum, šitą, va, kur yra protinga mašina, va, taip ir fucking turi būti iš saugumo pusės vieno. Net ten visi, žinai, greičio, fancy, tai dalykai, bet, va, iš saugumo, kur man, va, kai šitą išgėdau ir kad realiai, va, jau mašina pati padeda man būti saugesniam keliui, galvoju, va, dėl ko aš tokią mašiną norėčiau turėti. Va, savo tas vienu šitas labai greitai užsikabino. Taip, jo, ir čia, nu, ir ta prasme, nu, čia turėtų turbūt didžioji dalis gamintojų eiti panašių kelių, nes saugumas kelius yra number one priority mano galva. Jo, bet dažniausiai marketingas eina būtent per tą, žinai, this is cool, this is fast, buy us. Ir galvoju, ne, this is safer than anything else. Yeah, pradedu nuo šito ir tada iš karto žmonės, pala, ką rimtai saugu, ne. Kodėl apie tai nieks nešneka atrodo, bet, nu, vėlgi, gal man kaip tikram konservatyviam vairuotojui, tai čia atrodo vienas irgi didžiausių hukų, bet didžiausių selling pointų, nes jeigu, va šitą vieną tą faktą pasakė, kad šitą mašiną pati to padeda būti saugesniam. Teik man marį, žinai, jeigu tik turiu. Taip. Nu. Visiškai. O šiaip, ką manai, tvarumas, ekologija, elektromobiliai, vidaus degimo varikliai, tavo nuomonė, elektromobilis, nu, susidarius, kokia tavo nuomonė, elektromobilis yra overall taršus ar ne? Ar jis taršus? Aš kaip tik iš tikrųjų, šitą klausimą norėjau biškai pasinėmėti prieš šitą skambutį. Okay. tai pasigūglinau. Ir vienas čivelis, aš padarė research, nu, tažiūrėk, kitokius kleimus, matau, šis laikas dažniausiai pats perinu per straipsnius, kad įsitikinčiau kaip mokslininkas, bet realiai jo kleimas buvo toks, kad per savo, realiai, kad elektromobiliams pagaminti yra didesnė tarša, negu vidaus degimo varikliams, ten apie berods 5 kartus, gerai pamenu, kažkas to, kad bet kadangi vidaus degimo variklis, automobilis per savo gyvenimo amžių, jis yra apie 10 kartų daugiau tada aplinką užteršia negu elektromobilis neklius. Tai vat, gamybos fazėje elektromobilis yra taršiau, bet in the long run, per savo gyvenimo ciklą, elektromobilis visą laiką laimė. Atsinau, nu, vat tą faktą, kai dėkos go, o, geras, labai įdomu. Ir ten, atsinau, būtent iš pramonės pusės tokią analizę patikė, ir čia aš jau tu gali patvirtinti arba paneikti, nes, nu, tiesiog vieną, tarpsime, informacijos šaltinį turėjau, tai nesutikras, ant kiek teisingas. Aš žinai galvoju, kad vieno atsakymo nėra. Pavyzdžiui, dizelinis autobusas versus, nu gerai, dizelinis autobusas, kiek jisai gali žmonių talpinti, sakykime, ten 50. Mm. Versus 10 elektromobilių po 5 žmonės. Nu, no. Jeigu ne, lyginam, aišku, čia gal ne obolis obolių lyginam, bet tokį, tai, nu, ko gero, kad dizeliniam autobusui būtų, jisai gautų, žinai, pliusą. Čia kai buvo atsimintos senus geltonus į karusus, ne, taip autobusai, tai čia tas yra labai labai senas anegdotas, žinai kodėl į karusus yra ekologiškiausias autobusas,
nes visus išmetamosis dujas eina į vidų. Tai va, čia tas pats, žinai. Nugali elektromobilį kiekvieną dieną. Aš kad, tarsi, man į karus, aš žinau, kai istoriją priminė, kai, nu, aš esu šiaip iš Kauno. Ir yra Kaune parodos kalnas toksai. Taip, labai taip, aš irgi iš Kauno. O, tai žodžiu, buvo vieną kartą taip, kad į karusas į parodos kalną neiškilo ir mums reikėjo apie ten. Aš žinau, pas mus panašiai buvo, čia ar 90, kokiais, ne, 96, man aš pradinėjau mokyklį buvo, nes aš, nu, iš Audandurio rajono. Ir tenais irgi toks yra kalniukas prie pradinės mokyklos. Ir ten toks kalniukas, nu, blema, ten, žinai, koks 10 metrų aukštų, žinai, nu. Bet irgi vieną žiemą pasniko ir taip ir buvo, žinai. Ateinu į klasę, ir pusę klasokų nėra. Nu, jis iš kimų ten suvažinėjo. Ir taip ir gaus, kad tai karus jis tą dobę įvažiavo. Ir visi, užsiskė savo tarsą ir dan. Ir ten jis stūmė, ir tempė, ir sunkiai žiūrėjom. Nieko, bet visi taip, su biškiai, tą dieną greibjardas ten tapo technikos, kol paskui ten vakaliai ištysė kažkaip. Taip ir prasnego vaikai ir suaugusiai. Bet tarnavo ilgai, jau važinėjo. Jo, 40 metų per ilgai, man atrodo, ten daugiausiai. Bet čia kaip ir ta tikrai, žinai, sovietmečio technika realiai buvo pagaminta, žinai, 32 po revoliucijos ir dar iki 2020, dar vis dabar veikia ten randa. O, taigi čia geriausia, aš atsimenu, kaip, žinai, tas padarytas buvo. Ten žinojau, tie žmonės kaip metalą kal tada. Kas iš tikrųjų ten tiesos yra, bet. Ne, nu, ten, žinai, paprastumą, žinai, genialumas lygi paprastume dabar. Būtent. Jo, ir neprikuri tas... to, kas gali nelaikyti ir viskas laiko. Jo. Jo, bet, sorry, Patrikai, bet užnekant apie tą tvarumą. Jo, apie, žinai, tuos ekologiškumus. Čia, žinai, vienas iš svarbiausių faktorių turbūt, tai, nu, ta elektra, ne? Nes elektra varo sukaratus. Reiškiasi, kaip mes gavom tą elektrą. Nes, nu, vienose elektrinė jinai iš pradžių būdavo kūrenama mazutu. Nu, tai turbūt ne pats ekologiškiausias būdas gaminti elektros energiją. kur dar mazutas ten traukiniais būdavo vežamas, kurie ten irgi, žinai, pastovė išniūrą dūmų palikdavo. Tai vėlgi ten, nu, pavyzdžiui, Lenkijoje, ne? Lenkijoje elektromobilis yra taršesnis negu daug degimo variklis, nes tenais yra žiauriai daug dar elektrinių kūrenamų anglim. Ir, nu, ten, nežinau, žiniasklaidoje vis irgi pasirodo, kad, nu, ten žmonės negali gyventi. Būtent tuose miestuose, kur yra kūrenama anglim elektrinės, nu, ten daugiau lygų, ta prasme, daugiau visokiausių, ta prasme, dalykų, bet įdomu šiaip visai požiūris jų, kad, nu, aišku, aš suprantu, kad tu negali, žinai, greito, tarsim, padaryti transitioną, turi viską daryti palaipsniui, ir tenais, nu, tenais yra labai blogai. Ir taip. Elektromobilis tenais gaminta elektros energiją Lenkijos, jis yra taršesnis. Kalbant, jeigu apie Lietuvą, čia lokaliu mastu, tai net ir tokiu atveju, jeigu ten elektrienose kokiuose, nu, ar ten, nežinau, kažkokio kitoje taršioje elektriniai, kuri yra toliau didelių miesto, ne, toliau civilizacijos, aišku, elektrienai gal ne pats geriausias pavyzdys, bet jeigu tos elektrinės, kurios, sakykime, yra toliau civilizacijos, jos teršia, bet jos, nu, sakykime, toj vietoj gal, ne, labiau ir ta koncentracija, nu, jinai po to išsiskirsto ir galiausiai gaunasi, kad, pavyzdžiui, jeigu kalbam apie Vilnių, tai, nu, Vilniui didžioji dalis taršos faktas, kad yra iš transporto, ne, per kamščius, ten visi stovi, ten, žinai, dizeliukas kūrenasi ir viskas teršiasi, tai net ir tokiu atveju, kad pagaminta elektros energija yra ne pati švariausia, bet elektromobilis yra eksploatuojamas mieste, kur didžiausia dalis žmonių, didžiausia dalis civilizacijos. Tai tie žmonės, nu, patiria mažiausiai lokaliai, nu, mažiausiai tos taršos. Bet jeigu apie Lietuvą, kalbant ir apie energetinę visą, žinai, čia problematiką ir tos šaltinius elektros, tai, nu, okei, atominė yra uždaryta, nors atominė, jinai nors ir pavojinga, bet jinai, iš principo, jinai švariai gamina elektros energiją. Aišku, jeigu mes, nu, turiu minį, gamybos metu jinai neteršia. Taip.
Dabar Lietuvoje yra daug labai tų pačių saulės elektrinių, ne? Yra skatinama gera aplinka verslui, gera aplinka fiziniam asmenim, kompensacijos ir visa kita labai labai stipriai plečiasi saulės energetika. Vėjo energetika irgi yra numatyta labai stipriai plėsti. Ir Lietuvoje yra, aišku, dar ir mes nemažai tos elektros energijos nusiperkam iš kitų rinkų, tai gaunasi, kad Lietuvoje yra gera situacija eksploatuoti elektromobilį. Jeigu mes, žinai, kalbam apie gamybos procesą, okay, aš ten super deep research'o nedariau ir aš kelis straipsnius perskaitęs, ten, nu, vienas daro research'ą vienokiam aplinkybėm, ten rezultatai nukė, kitas kitokiam, nu, tai ten, bet iš principo, ką dažniausiai pamiršta galbūt žmonės, ne, tai pirmas yra labai svarbus punktas, kad vidaus degimo variklis iš sudeginamo kuro potencialios energijos perduoda tik 40% į ratus, nu, ten 30-40%. Baterija, jinai perduoda apie 80-90% į ratus. Tai iškasi, nu, daug mažesnis nuostabis, nes ten degimo proceso metu ten sproksta, ne, šiluma, trintis, daug detalių, toliau daug didelis nuostabis. Tada, kas dar yra pamirštama, kad naftos platformose yra naudojama ta pati elektra arba ten, nežinau, diesel generatoriai, kurie degina kurą, kad gamintų elektrą, kuri naudojama tom naftos pompom užmaitinti, ne? Ir tada tos naftos pompos pumpuoja naftą. Tada ta nafta kažkurio transportuojama arba laivais, jeigu iš jūrinių platformų arba jeigu iš antžeminių platformų fūrom, kurios irgi, žinai, teršia. Tada ta nafta patenka į perdirbimo cechus, kur jinai turi būti užkaitinama iki labai labai didelio temperatūros laipsnio, kur yra naudojama ta pati elektra dažniausiu atveju. Ir šitoje vietoje, nu, turi labai stipriai užkaitinti, kad išgal, pavyzdžiui, dizelį. Ten yra milžiniškos elektros sąnaudos. Ir tada dar galiausiai tas kuras yra nugabenamas iki degalinių, ir tada dar degalinėse patenka į automobilį, ir tada dar iš automobilio apie 30-40% efektyvumo. Tai jeigu mes jau pradinėm taške, kur yra išgaunama nafta, mes naudotume elektros energiją, tai mes jie tiesiai galime elektromobilį atiduoti. Taip. Ir visą va, tą patį taršiausią kelią mes jo galime išvengti. Aišku, naftos produktų, nu, jie naudojami ne tik tai kūrai, bet nu, labai didelis kiekis jos gali būti sumažinti. O tai vat šiaip koks tavo požiūris į branduolinę energiją? Taip, tokia analizė pasidarius. Aš galvoju, Prancūzija, pavyzdžiui, turi belekiek atominės elektrinių ten reaktorių 5, nežinau, aš nežinau, ar 10 ar 100, bijau sumiluoti, nu, bet tikrai buvo. Da, 10. Tai, nu, ta prasme, pati technologija iš savęs, jinai, aš manau, kad tai yra labai aukštos vertės technologija, kad gali iš tokių sudėtingų procesų išgauti labai didelius elektros energijos kiekius. Ir čia yra turbūt klausimas pagrindinis, kaip tu suvaldysi saugumą. Tai tiesą sakant, nežinau, iš policy makerių, kokie yra Europoje reikalavimai ar rekomendacijos dėl atominės energetikos, bet lokaliu mastu jinai, nu, teršia minimaliai. Jeigu mes kalbam apie po to ten jos uždarimo, o ne procesus, nes tai yra super ilgi procesai uždarimo, jeigu mes kalbam apie tų ten radioaktyvių atlikų kažkokį tai panaudojimą, ne, kur jas dėti, ten būna užkasinėję, kas atsitiks, jeigu ten juos užteržia. Tarsi, yra daug, aišku, tokių, nu, neįgiamų dalykų, bet jeigu mes kalbam apie tą elektros energijos gamybą, nu, tai jinai yra švari, bet jo, jinai, aš manau, kad galiausiai viskas atsirems į saulės, vėjo energetiką, hidroenergetiką. Ir, nu, aš taip, nu, aišku, dažnai, kitos technologijos ten visokius termo kažkokius tai reaktorius ten pradinėja, kurie ten gali, žinai, padaryti labai didelį perversmą energetiką. O kaip tu manai? Na, tai va, čia vienas iš tų mano temų, kur daugiau gyvenime esu pasigilinęs. Ir atsimenu, kai klausiu, nežinai, ką Europos, nu, reguliatoriai sako, tai prieš 3 metus berods buvau vienoje mokslinio konferencijoje Slovenijoje
Ne Slovenijoje, Belgijoje, atsiprašau. Ir būtent jie buvo iš Europos komisijos energijos departamento, realiai, neatsim pavadinim, bet realiai galva to viso departamento atsakingas žmogus atėjęs būtent pakalbėti apie pasaulio energijos poreikius ir tą visą profilį, ko reikia. Ir man labai gražiai jis vienoje skaidrį parodė, kad maždaug dabartinis yra energijos, pasaulinis energijos profilis pasiskirstęs taip, kad yra apie 5-6% branduolinės energijos, yra apie 12-15% man atrodo vėjas, na žinai, renewables, vėjas, saulė, paskui yra apie procentą, gal biškį mažiau kitų, ten kas būtų, ir visa kita yra būtent anglis ir dujos, visas kas lyka, tai iškasamasis kuras, realiai taip. Ir sako maždaug, kad jeigu vertinant dabartinį augimą pramonės, transporto priemonės, visų logistikos centrų, aišku, ir globalinio atšilimo visas rizikas, taigi 2000, vargu, ar 30 ar 50, gal 50 sakė, kad realiai profilis turi būti taip. Branduolinės padvigubinė, tarsi, kad apie 10-12% būtų, ir paskui realiai renewables su iškasiniu siek switchinti. Kad renewables, tarsi, kad renewables būtų 6-7% ir realiai apie ten, vėlgi, apie 10-15 pas savo turėtų likti iškasinio, bet būtent ten, jis labiau, kad būtų, žinai, kai, kada reikia papildomo bursto. Tarsi, energijos, vat, turėtų. Tai vat, kaip namuose, kai turi, tarkim, žinai, vienkiami gyvenimas, šokiai, vėlgi, dizelinį generatorių, kad jeigu elektra dingsta, tai vat, reikia tokią labiau funkciją turėtų atlikti, arba ten, tarkim, būtent kažkokiai milžiniškai pramonės centruose, kur, bet, vat, ten aista turi iškamsimo kurio, tarsi, kad visas kitas tas šitas. Ar kas sakau, gerai, make sense, tarp, tarp, kad, nes realiai jo irgi ta motivacija buvo, kad branduolinė turi būti stiprus pagrindas, kadangi vėlgi tai yra pirma efektyviausias energijos išgavimo būdas, nes efektyvumas yra 99,5% būtent yra energijos konversijos branduolinės jėgainės pačio veikimo principo. Tai vadinasi, būtent iš efektyvumo tai yra geriausia, ką tu gali gauti, tai yra saugiausia, ką tu gali gauti iš visų kitų pusių. Trumpalaikiu yra brangi technologija, ilgainiui yra profitable, labiausiai profitable, bent pagal dabartinį irgi reaktorių darome. Tiesiog problema, tas iš policy maker dažniausiai problema su branduolinė jėgainė yra, kad to vienyje pasistatyti užtruks 5 metrų arba 10 metrų. Ane? Dažniausiai tie policy makerai, kurie priims tą sprendimą, tarsi net ne savo kitoje kadencijoje negaus naudos tiesioginės politinės, žinai, ar finansinės, ar kas tai būtų. Okay. Nors pagal ekonomiką, tarsi, jeigu ten žiūrint irgi branduolinis reaktorius, tu sadaisi kuo didesnis tuo efektyviau, tau iš, nu, iš ekonominės pusės. Okay. Ir labai nesi graža, realiai visų dominuoja lyginant su visais kitais, saprasme, energijos šaltiniais. Tiesiog, nu, bet tas ilgalaikiškumo klausimas ir slypi tame. Okay. Jo, tai tam toje vietoje tai labai gražiai sudėjo tas argumentas, gavai fantastika, o aš jau tokį, aš jau tokį dar irgi vat, iš to tvarumo ir žalumo ir ekologijos pusės konteksto, tai realiai irgi, ir saugumo, keli komentarai, kad pirma, tai yra žaliausia energija, kokią tu gali gauti. Aišku, man sako, kaip radiatyvus atlikos, yra biškis savo dalykas, nes nėra su taršos susiję. Nu, ir taip ir ne, tačiau galėsiu pakomentuoti detaliau. Bet realiai, vėlgi, kaip, tai yra vienintelis, nu, ne vienintelis, tačiau, aišku, kiti irgi, bet tačiau, tai yra energijos šaltinis, kurie visiškai žalias. Ir va, čia dabar šiemet irgi vyko didžiulis svarbus pakeitimas, čia prieš mėnesį gal irgi Europos Sąjungos viena iš komisijų žodžių išleido reportą būtent apie įvairias energijos tipus susikita ir jie pirmą kartą brandino branduolinę energiją kaip žalę. Tai yra green energy, pagaliau uždėjo šitą leiblą, kas yra irgi labai labai svarbu iš nu, visų kitų pusių. Tai, nes taip, faktiškai taip ir yra. Antra, tai yra irgi saugiausia. Saugiausias būdas kaip elektroenergiją gaminti, absoliučiai, nes vėlgi, lyginant, aš po Fukušimos incidentų būtent šitas ir buvo, kad ten, žinai, visi sako, o čia kaip kokia tragedija, mirtis, ne tada. Ne, realiai, net ir po, kiek ir po Černobylio ir Fukušimos labai mažai mirčių buvo, iš tikrųjų. Ir ten sako, o ten tiek žmonių gavo, tarsi vėžius. Irgi nėra taip paprasta, nes tarsi ten yra kokios ten mažas populiacijos, kur padidėjo, bet didžio daugumą iš tikrųjų negavo net tų dozių, kur būtų problemų, kas irgi labai įdomu. Ir aš, nu, kitas yra ekologinės tos problemos, kurios ten iškilo ir etc. Nu, bet čia, tebūnie. Taip.
Tai bet realiai, vat, ir ten buvo labai gražus po tos Fukušimos statistika, kai maždaug, kiek žmonių per metus miršta, gaminant įvairias energijos tipus. Nu, ten, aišku, pirmoje vietoje yra anglis su dujomis, ten apie 10 tūkstančių žmonių realiai miršta, nes yra, įskaičiuoti, yra antriniai veiksniai tarsi nuo taršos ir visą kitą. Ir ten paskui taip ir žiūrėjant, ten nuo saulės vėjas, aš neatsimenu, ten apie 100 dėl kažkokių viršų, ten turbūt krenta, užkrenta, sulūžta, kas tai būtų. O brandolinėje realiai yra apie 4 berods, kas irgi tiesiog kažkoks, nu, nukrito nuo kopečių, žinai, jėgai nevykdomas, nu, tokio lygmens, ta prasme, ir viskas. Tai realiai per tos visus frontus yra. Ir man, nu, mano buvęs profesorius postdoko metais, tarsi, nu, jis brandolinės energijos sritį labai stengia, nu, jis didžioji betonis, tenais vietempė ir mes kažkada su jo diskutavom būtent, kas ten įvyko, nes didžioji Britanija turi didžiausią plutonio kiekį stockpile, tarsi, savo, nu, pas save susirinkai iš to planetos, jie turi beras apie 800 tonų plutonio, tiesiog atliekų. Pas savo susidėrėjo. Ir milžiniškas kiekis. Ir nes realiai ten tai buvo, kad pas jos, o čia irgi kas, netok žmonių apie tai žino, gal ką reikėtų žinoti apie brandolinį jėgainį, kad yra jų kelių tipų. Ir vienas iš tų labai svarbių reaktorių tipų vadinasi breeder, tarsi gamintojų reaktorių. Ir kas jis yra, kad tu realiai gali sumaišyti panaudotą kūrą su šviežiu kūru ir tu gauni daugiau kūro. Tarsi beautiful. Tarsi, nu, būtent recyklinį tą kūrą, paskui jis irgi turi savo gyvenimą pusamžį realiai, bet realiai ten iš to dabartinio savo, kas to padėl, tarsi, uranį, platoną, kiek mes turime ir torio, apie 100 metų, tu realiai gali iki 10 000 metų, bet vien šitus reaktorius lokuodamas pasidaryti. Tai didžioji Britanija 50-60 metais po būtent šalto karo ir 70-ais jie kovojo. Smart, tai mes susirinkam, žinai, tas atlikas platoną, niekam nereikia, mes turėsim pas save ir gaminsim fucking nuclear, fantastic. Ir tada, aišku, Černobylis įvyko. Ir tada politikai labai greitai užrišo 90% finansavimo brandolinį energiją. Tarsi ir moksliniam, ir R&D lygmenį, ir verslui. Kad vystyti. Tai dabar, ir kas gavosi, kad realiai per tą, per tos kelis dešimtmečius, labai atsirado nuokrypis technologinėje pusėje, kas buvo išdevelopta. Nes realiai brandolinė energija ir brandolinė ginklai, tai buvo būtent yra kuro grindimas, kuro aišku, tarsi patapimas, žinai, ginklais, konvertavimas tą pusę ir, aišku, tada vadinasi, taip pat ir brandolinių jėgainių našumas iškeltas. Nu, va, tie visi dalykai taip. Ir kadangi, nu, čia visi pinigai buvo mesinės, va, čia tas arkliukas ir yra. Bet problema, kad būtent tas, ką daryti su, tarkim, tam pačiom tarša ir kokią logistiką, kad, ar, tarkime, tie brydai reaktorių, kaip būtų. Šitas būtų antrinis, antro, trečio plano, žinai, strategijos, kurias turėjau pasivyti. Nes tikslas buvo maždaug, baigsi šildasis karas, tai įtampa nuslūks, mes dažnai tą infrastruktūrą investuosim, pasivysim. Bet po Černobylio visas šitas nusišlešinė, arba realiai tas antri ir treti planai, kurie buvo, turėjo pavyti, buvo būtent šitą, jie tapo numarinti. Ir dabar, kai mes tai tarkim, 2020-osius, mes turim labai didžiulį atskirtį tarp brandolinio kūro išgrynimo technologijos ir ką paskui su juo daryti. Ir kas įdomu, čia būtent yra ne technologija kalta, o tiesiog yra politinė ir socialinė baimė, kuri būtent ir privertė tos suprantama iš dalies, bet va, nes tai yra nematomas žudikas ir visa kita. Bet va, dėl ko tokia atskaitis ir egzistuoja. Ir šitas atskaitės sprendimas yra paprastas, tiesiog give it time, give it money and it's gonna be solved, kaip ir visi kiti technologinės problemos. Ir va dabar, jeigu dar čia užbaigiant tokį biškį pasipasakojimą apie tą patį radioaktyvias atlikas, tai ir joms yra kelios strategijos, ant kurių visi mokslininkai dirba. Tai pirmoji būtent yra, kaip yra tas vadinasi, nu, šaltas uždarimas, tai yra ten palaidojimas ar kasyklė kokioje, ar celėje, kas tai būtų ir dan. Kitas dalykas būtent yra konvertavimas į brandolinį kūrą. Tiesiog vėlgi, kaip tu per breeder reaktorių tu gali tą patį pasimti savo atlikas, jas perdirbti ir turėti daugiau brandolinio kūro, kas yra fantastika, tiesiog self-feeding sistema, brilliant, vadinasi, yra atpinga to viskas. Trečias būtent būdas yra, kaip išgauti energiją iš tos atlikų. Kadangi tos radioaktyvios atlikos irgi tai yra tiesiog izotopai, kurie skyla, o skylimo metu jo vadinasi yra energija išleidžiama, energija kas yra šiluma, tai vadinasi yra būdas, kaip galėjai iš tikrųjų tą celę pas tave susikuria iš jos tą šilumą irgi. Iš to, kad tu turi realiai ilgamžių labai energijos generatorių, galima taip sakyti, tarsi tokio pramoninį lygmens. Ir visas šitas technologinis dirbamas ant jų ir skaičiau
Mane, aišku, labiausiai domina antras, trečias scenarijai. Tas pirmas, aišku, labai svarbus, nes yra greitasis trumpalaikis, kur tiesiog problemas dabar, kurios dabar yra išspręsti, va, būtent tas cold storage'as, bet va, būtent kaip išnaudoti energiją iš to radioaktyvaus kūro, ar tai perdirbant į vėlį kūrą, ar jį perdirbant į, tiesiog kaip ir minimažą energijos generatorių. Čia yra much more interesting, mano galva. Ir va, man tiesiog labai apmaudu, kad tai yra, nežinau kodėl, bet man tai yra fantastiškai įdomi technologija iš realiai visų pusių. Ir suprantamai, žmonės jie bijo jos, nes realiai pamatė ypatingai, aš viskas nuo karto per metus kokį bent kelis kartus pasižiūrėt caro bombas, žinai, sprogdinimo video, jeigu nesimatės. Yra, ir dar jeigu pasiskaitai į statistiką, tai yra protų sunkiai suvokiama, kokia galia buvo, žinai, su ta bandelinė bomba pasiekta. Bet realiai dėl to, žinai, ir ta baimė yra milžiniškai po šalto karo likusi ir visi kita. Bet realiai, pagrindinis stabdis brandolinės energijos vystyme, tai ir vat, būtent tos technologijos, kurie būtų atsakingai už perdirbimą ir sutvarkymą po to, ir realiai visi logistika, kuri turi egzistuoti, ir kitų reaktorių sistemos, etc. Jie stabdo būtent baimę. Elementariai baimė. Okay. Ir, jo, tai vat aš... Ir, bet, ma, jo, sakai. Bet, nu, jo, baimė, aš galvoju, žinai, vat, ir kaip žinai, su tą baimę sukovoti. Ar pavyzdžiui, tai dabar iš tos konferencijos, net minėjai, kad planas long terminis yra padidinti 2x, ne, energijos gavybą iš atominių elektrinių. Čia pasaulio ar Europos, beje? Pasaulio, beje. Ok, tai šitoje vietoje, nu, vis tiek, jeigu yra toksai planas, tai, nu, kažkokios turėtų būti, nežinau, priemonės gal numatytos, ar skaitimas. Oi, tai jos ir vyksta. Oi, tai Kinija yra daugiausiai pasaulyje branduolinių reaktorių statanti šalis, į baros šiuo metu turi apie 30 branduolinių reaktorių bestatantį, įvairiausių dydžių. Kiek? Apie 30, jei neklystu. Ok, šiuo metu stato. Yra jau paleisto, kurie bus paleisti per šitą dešimtmetį. Anglija, keistai biškiai, jie dabar tą Hinkley Point C planuoja atidaryti, bet ten toks, vėlgi, ten labiau politiniai žaidimai, aišku, Vokietija visiškai savo žiršo, Prancūzija tikrai toliau eista. Dabar, kas įdomu, galimai Kanada gali tapti labai stipriu brandolinės energijos proponentui dažnai šalimi, ir ten labai, bet jie realiai tada sakytų tos vadimas naujosius mažosius reaktorius. Aš dabar neatsimenu, kurį teiksinti technologiją pagrįsta, bet realiai, nes pas jos problema yra tokia, kad pas jos daug pramonės yra vidury niekur. Ir vidury niekur tos energiją atitemti yra sudėtinga. Bet jeigu tu gali vidury niekur pasistatyti mažą branduolinį reaktorių, tu išsprendi visas savo problemas. Tai ten tik 2000 km spindulio, ar ten ar 10 000 km spindulio, kokis ten bebūtų žodžiu. Tai dėl to, kad Kanada yra ypatingai daug dėmesio duodanti būtent tas vienos kartos mažiesiams moduliniams vadinamams branduliniams reaktoriams, ir tai čia galim tą pamatyti. Amerika, ten aišku, ten irgi labai daug įdomių politinių karų vyksta, bet jie į branduolinę tikrai stipriai suinteresuoti ir dėl savo istorinių priešačių ir dabar, ir matant, kaip ir vis tiek jų pramonė auga, ir tiesiog tie iškastiniai, kurie nepatems to pramonės reikalavimo, kokių jiems reikės. Čia tą daug kas atsirime. Nes kas man irgi labai nustebino, toje pačioje konferencijoje buvo apie taršą, irgi slaidas, ir kad aš dabar jau pamenuoti procentus, bet kažkur ta 20-40% viso pasaulio užterštumo eina iš pramonės. Ne iš ten sporto, ne iš ten tada eina iš pramonės. Būtent gamybos, etc. etc. Ir va, kas yra tas pagrindinis banginis, kuris ir vartoja daugiausiai energijos, bet vadinasi ir didina taršą. Tai vadinasi, teoriškai, jeigu tu jam pramoniniams centrams duodi po branduolinį reaktoriuką, tu across the board, tarsi, nesprendi tiek daug problemų, nes branduolinį, jeigu ypatingai tie naujos kartos moduliniai reaktoriai atsiras kaip technologija, kuri gaus pagreičio ir supratimo, ant kiek tai yra naudinga ilgainį, tai dabar nes tu gali vėlgi vieną ar du įsimėti tokius branduolinius reaktoriukus ir jie tau beauganti, tokiam, kaip Kono Lezos, tokį pramoninį hubą, jie tiesiog keitirina nuo probus, jis ten gali vystytis, o tiesiog tu tą savo pajėgumą vis padidini ir all good, vėlgi clean energy, taip pas visa logistika tokia atveju jau yra, kaip atvežamas kuras, kaip jis prižiūrimas, kaip žinai, niekas neišvežtų, nepavogtų, vis kita, yra visi dalykai užtikrinami ir visi patenkinti to vietoj.
Ir jo. Tai, įdomu, iš tikrųjų įdomu. Aš dabar neseniai tokioje Energy Tech konferencijoje dalyvau, kur ten irgi ir buvo energetikos sritis, žodžiu, kaverinamas ir tom temom labai daug kalbama, ir e-mobility temom labai daug kalbama, kokios bus technologijos. Ir ten buvo viena iš dalių apie investuotojų ir startuolių, nu, žodžiu, toksai buvo pitch sesijos, ne? Po 5 minutės pitchas, 5 minutės klausimai atsakymai. Ir aš nevat ir galvoju, kad dabar yra ten ar 5-6%, ne, tikslas yra dvigubinti, bet aišku, čia aš toj konferencijų dalyvau Europos mastu. Ir iš tų investuotojų visų idėjų, žinok, nu, ne, aš nežinau, gal neužkliuo, bet nesimatė, kad apie branduolinį energetiką būtų kalbama. Taip. Ir taip pat įdomu, žinai, ar yra, galbūt čia priklauso nuo žemynų, ne? Bet vat įdomu, kokia yra strategija Europos į tą technologiją. Ar jie yra linkę investuoti ir skatinti investavimą į tą technologiją, ar vis tik čia labiau turėtų tas būti, žinai, va, tas 2% augimas kažkokiuose kitose žemynuose. Nu, aš kaip suprantu, čia dabar jau truputėlį spekuliacija eina, bet tas, kad branduolinė energija, tai yra valstybėse ją prižiūri valstybė. Nėra privatizuotas dalykas. Tai ne kompanija. Yra kompanijos, bet galų galia vis tiek tai yra top-down dalykas. Tai yra, kaip sakyt, valstybinės reikšmės ir saugumo problema. Tai vadinasi, kaip sakant, visas oversightas yra valstybinė arba tarptautinė lygmenė. Šiaip visas bendrai saugumas yra 3 lygmenų kiekvienam branduoliniam saitui, kuris egzistuoja, ar pati jėgainė, ar kur tarša yra, ar visa kita, tai yra vietinis priežiūra pačiam saite, pasavę, tarkim, jėgainė yra prižiūrėtų, kad visau gal žiūri vis kita, paskui yra valstybinis kontrolierius, kad, tarkim, Lietuvoje būtų radiacinis saugos centras, arba tesi, valstybinis atominis, pamiršau pavadinimo žodžiu, bet jie, nu, va, pažiūri būtent branduolinę energiją. Yra tarptautinis, TTEN vadinama, arba IAEA, tarptautinis atominis energetikos agentūra. Ir realiai visa pasaulio, visus pasaulio branduolinius saitus, va būtent visi šitie 3 sluoksniai pastovi pažiūri. Tarsi ten reikia labai griežti reikalavimai, kad atsekamumas būtų ir tas procesas tikrai yra stringent. Tai vadinasi, žinai, jeigu tu linko vedu, kad sprendimas ar valstybė ar ant kiek daug investuoja į branduolinė energija, tai yra priemama valstybiniam lygmenį. Taip, nes aš įsivaizduočiau, kad žinai, startuolių, nuo konferencijos, kur renkasi verslai ar startuoliai, tenais negerėtum. Yra išimtis tiesiog. Yra nuclear fusion, jungiamosios branduolinės, nežinau, kaip iškui, nebuvo įsiverčęs nuclear fusion, palapasiu, žiūrėsiu, kaip dabar lietuviškai. Okay. Tai nuclear fusion yra startupo. Anglijoje yra 4 ar 5, kurie iš tikrųjų bando ten technologiją tą padaryti. Taip, nu, bet čia irgi biškai caveats yra. Iš technologinės pusės, kaip dabar nuclear fusion sekundėlę noriu įsiversti. Nes, nu jo, aš žinai, kai dalyvau ten kitoj konferencijoje, tai tenais, ten yra šiek tiek kitaip. Ten energijos šaltinius jau investuoja verslas, tai reiškia energijos tiekėjai, nu, vat kas ir dabar, ne, yra Lietuvos elektros energijos rinka padaryta, jinai yra liberalizuota. Mm-hmm. Jeigu nori, tu gali patapti elektros energijos tiekėjų, aišku, ten turi susimokėti visokiausius elektros balansavimo mokesčius, nes tu turi patiekti tam tikrą elektros energijos kiekį pagal poreikį, arba kitaip tariant, tu turi susiplanuoti ten X laiko prieš, kiek tu patieksi ir jeigu nepatieki, ten atsirand baus. Nu, bet esmė, kad dabar padarė visiems, nu, liberalizavo tą elektros energijos rinką ir dabar iš principo, kas nori, gali tiekti elektros energiją. Jis gali tiekti arba pirkdamas iš Nord Pool'o elektros, nu, energijos biržos, ne, pirkti ir ją perpradėti, prasme, spekuliuoti, arba turėti, jeigu dar turi savo elektros energijos gamybos šaltinių, tai ir iš jų gali tiekti elektros, nu, kainą ar savo kažkokiems tais klientams tiesiogiai, ar ten perteklių galbūt parduoti į biržą ir panašiai. Tai, bet čia aš, žinai, kalbu su apie ypač atsinaujinančių energijos išteklių šaltinius. Apie branduolinę, jo, gali šito nežinau, tai
tai gali būti. Nu, jo, tai vat, aš pažiūrėjau, kad nuclear fusion tai yra branduolio sintezė. Nu, tai vat, nes realiai tai yra du branduolinės energijos būdai. Tarsi, tai yra ja. Nuclear fusion, tas yra branduolio skilimo ir nuclear fusion branduolinės sintezės, kurie dabar, na, aiškiai, anie visą dirba. Ir per savo postdoką, aš mano vienas iš bendradarbio, jis dirba būtent, didžiosios Britanijos yra branduolio sintezės tyrimų centras. Yra Anglijos pietuose, ten būtent jie jau daug metų būtent dirba ant sukūrimo branduolinės sintezės reaktoriaus. Kas jeigu tas pasisekti, šį žodžių iš tikrųjų labai labai daug energetinių problemų, kurie Žemė dabar turi, jis bus įspręstas. Overnight, kind of. Kas dėl to ir tą dedamą, nors, kaip, žinai, kaip visą laiką sakoma, sakau, už 20 metų bus, po 20 metų vis dar už 20 metų. Tai, nu, tai, kaip sakant, dirba. Bet, man rodo, jį neklystų pirmasis, pragalvoju, ar Eteris ar Jetas yra, dabar, kur tas europinis įdysis turėtų būti paleistas 25-ais, kuris, nu, jau bus pirmasis eksperimentinis, tokio pramoninio lygmens reaktorius, pažiūrėsim kaip veiks, kas bus labai įdomu. Anyhow, mano pointas buvo tas, kad tai Anglijoje yra, man atrodo, ar 4-5 startupo kompanijos, kurios sugebėjo pristraukti po kelis milijonus finansavimo, nes jos turi pasiūlę alternatyvės technologijas, kaip būtent tą branduolio sintezę atlikti. Ar lazeris, ar didelis slėgis, ta. Ir fair enough, good for them, keep going. Aš, kai išnekėjausi su specialistais, kurie ant to dirba kelis dešimtmečius, klausiu, tai ką jūs apie tai manat? Šaunuolį, kad sugebėjo bavkių gauti. Sako, čia yra šimtai žmonių, kurie, tarsi, tarptautinio masto, turbūt tūkstančių žmonių dirba ant to jau kelis dešimtmečius, mes to nesugebam, tarsi, best of fucking luck. Ir va, tame ten yra problema, kad sunku iš tikrųjų vertinti, kiek ten yra, žinai, manipuliavimo spekuliacijos, ar iš tikrųjų ten yra idėja tiesiog, kuri, žinai, outside the box ir gali iš tikrųjų pasiteisinęs, bet aš kiek žinau, bent iš tų mokslininkų irgi open-minded, jie tas technologijas dažniausiai patys prasitestavę ir jie fiziką fundamentaliam lygiai tai ant tie gerai supranta, kad jie dažnai labai gražiai gali parodyti, kodėl tiesiog, žinai, nu, fizikos bazinių principų tai neveiks ir tai. Fair enough, tai va tokio sakyčiau galima pamatyti konferencijos apie tęsą barit. Ok. Blin, kažkaip yra, aš gal ir čia apie tą pačią eina kalba, bet kažkokia yra ten technologija, kur kažkokiu tai ten procesu tu gali labai mažam tūryje išgauti ten irgi milžiniškus energijos kiekis. Ai, turbūt cold fusion, tą vadinimą šaltoji sintezė. Ne? Gal, bet jo. Bet taip, kad kambario temperatūrai galėtų maždaug fusion daryti, ne, kad sintezė. Ir jeigu čia apie šitą kalbėti, tai ten buvo istorija čia berods 2008 ar kažkas apie tą, čia plus minus keli metai. Italijai čia valės padarė alę sistemą, kuri alę daro cold fusion ir iš nekokiais bangos kilnės, jeigu bet kas tą padaro, tai vėlgi, tas žmogus gavo Nobelio premiją iš karto, tarsi pasaulio energijos problemos įspręstos, fantastika. Nu, bet ten kažkaip vis gausi, žinai, kad vis ateina jis labiau į TV laidas, o nežinai, iš tikrųjų mokslininkams siunčia parodyti, kas vyksta, ir ten maždaug, žiūrėk, kad kažkas turi, kaip gražu, jis ten dalė taip vis slepia, vis rodo, ir ten paskui kažkaip per kelis metus jis įsirišo, kad ten tiesiog skemas buvo ir tiek. Tai. Jo, dėja. Žinai, su startuoliais ir skemais, iš tikrųjų. Kaip sakai, ne, nu, vat, tie mokslininkai, kurie žino, kad tokie hebra šaunuoliai sugebėjo prapičin, sugebėjo, žinai, gauti bapkių. Tai, bet, nu, okay, žinai, būna, kad žmonės nuoširdžiai tiki ir bando, žinai, deda visas jėgas, visą dušę, ta prasme, kad tą išdevelopinti. Bet yra ir kitokių skemų, aišku, čia gal, žinai, vieną tik tai pasakysiu iš pavyzdžių, bet yra ir daug daugiau. Beje, va dabar kaip tik baiginėjau knygą blogas kraujas, tenais apie vieną skemą su medicininiais tyrimų aparatais buvo padarytas, prasutas labai labai skemas, bet ne apie tai, jeigu kalbėtų apie energetikos srity ir apie e-mobility srity skemus, tai yra viena kompanija, vadinasi Nikola. Ir iš tikrųjų galima apie ją iš tikrųjų susirasti viešoje erdvėje labai įdomios informacijos,
kaip ten jie praskemino. Tai gavas taip, kad man atrodo Fordas investavo į juos labai didelę dalį, nusipirko akcijų ir jie dabar man atrodo Fordas ir rūpinasi tą kompaniją, jau tuo metu neatleido iš karto. Ir ten buvo, žodžiu, tokį lygio schemas, kad tenais jie pristatinėjo technologiją, elektrą, ne, baterijos plus fuel cell, nu tai hidro šitas vandenilis. Ir šitoje vietoje, kai ten per savo šiaukeisus visus pristatymus kaip rodė, tai buvo atsivarę fūrą, kuri ten iš serijos buvo pajungta iš rozetės, atvestas kabelis ir užmaitinti, kad ten, žinai, šviesto tas lemputas žibėtų. Ir praėjo. Dabar, ten belekiekė, jie į akcijų biržą iššoko, jie belekiek pinigų prasuko. Tai, žinai, tas startuoliškas mentalitetas, jeigu toks grynas, kad nu, turi ką darai, tai tu pristrupinėjai pinigus, tu neblogai gyveni ir nu, vat, kažką tai tuo metu darai ir tu galbūt po x metų galėsi, žinai, tą profitą deliverti. Tai čia, žinai, aš linkur linkstu, kad nu, bent yra hebra pagyvens tie, kurie nori. Jo, žinai. Tai aš irgi tą patį sakau, čia, žinai, kudau sudėm. Aišku, ten yra potencialų, žinai, negatyvus efektai down the line dėl reputacijos susijusiu vėlgi su branduolinė energija, nes tu jau šiaip, skaičiu, be kokio atveju branduolinė energija turi labai prastą visuomenės požiūrį ją. Baimės ir tarpsime, PR-o, čia, fuck, kokia katastrofa. Bet jeigu dabar dar atsiras, kad apart to, tarsi incidentų vis kita, dar ir skeminant jos, Jesus, tarsi gali palaidot. Tačiau man būtų labai labai apmaudus dalykas. Nu, tikiuosi ne. Bet, aišku, vėlgi, aš nežinau, an kiek arti 0%, bet nu, vis tiek ne nulį, nes yra turbūt tikimybė, kad jie gali kažką nu, ir atrasti, nežinau. Nu, vėlgi, net tas pas mokslinis metodas, an kiek jis yra negailestingas žmogui ir jo idėjams, kartais praslysta. Kartais tiek yra dalykų, kurie yra manomi yra pratesuoti kažkada prieš x metų, bet tiesiog, žinai, technologija, tarkim, kuris supa tą naują idėją pasivysto per 30 metų ir gali būti, kad, žinai, leidžia kažką naujo padaryti, ko seniau tiesiog negalėjai. Tai best of luck, nes jeigu paisti čia fantastika, visi iš to išlušia, bet, nu, skepticizmo lygis yra nežemas, tarkim taip. Jo, nu, čia, žinai, ir tie visi politiniai bairiai čia aplinkų vykstantis ir taip toliau, bet aš jaučiu, kad čia jau būtų tų deep, žinai. Ai, nu, va, čia iš tikrųjų dar, kadangi jau apie Strava, šnekam, tai aš greito komentarą, pas mus kompanijų dirba mano dabar kolega, kuris Ignalinui dirba apie 20 metų, tarsi, būtent buvo atsakingas už saugumą, tarsi, būtent iš tos vietos kaip inspektorius. Tai aš atsiminu, kai Strava paraido, aš nuėjau pasisko. Sveiki. Nu, noriu paklausti prie Strava. Nu, klausk. Sakau, tai saugu? Jo. Na, sakau, tai kodėl? Nes reaktorius toks. Tai galvoju, o kaip reikia šitą pasižiūrėti. Ir realiai pasižiūrėjau, nes realiai ten yra pastatytas, jei neklystu, 2,5 kartos reaktorius. Ir ką daug žmonių, kai nežinau, yra dabar 3 kartų branduoliniai reaktoriai. Tai Černobylis berods buvo pirmos, jei neklystu, Fukushima irgi toks transitinis apie pirmos antros. Ir realiai, dabar jau branduoliniai reaktoriai yra tokio lygmens, kad incidentų įvykus tiesiog nieko neįvyks. Nes tačiau fizika ir inžinieriai ten tokiam gražiam lygmenį, kad taip, kažkas atsitinka reaktoriui, jis iš karto sustabdomas, nes yra po jo vanduo, ir tiesiog jis įmetamas vandenį. O nes branduolinė reakcija, tarsi grandinė, skatina gaminami neutronai skilimo metu, o neutronų sustabdo vanduo, nes jame yra vandenilis, kuris yra didžiausias slapintojas. Viskas. Tai yra elegantiška, pasyvi fizika, kuri veikia. Ir iš kitos pusės, tai vat, irgi čia, vat, jau dabar tos, man atrodo, nuo antros kartos reaktoriai kaip yra, juos gali lėktuvas įskristi, tačiau įdaužti tiesiog į pačią reaktorių stoti, nuris efektai pačiai yra. Tavo transformatoriai nemirs, tačiau elektros ledai visi, bet pats reaktorius bus zero efekt. O tačiau tokio lygmens yra saugumas ir jis tik toliau ir geštamas, ir stiprimas. Tai va, tas net ir būna irgi darsnas, va, tas irgi žmonės pasižiūrė, aišku, čia Černobylis yra, žinai, va, bijo, kad ten, o vietu. Tai kaip žmonija ir, pavyzdžiui, lėktuvų industrija, nuo kiekvieno nukritusio lėktuvo, išanalizuoja, kas įvyko ir įsidegė atnaujinimus ir pagerinimus, tai, žinok, ir branduolinė energija lygiai tą patį daro su kiekvienu incidentu, ar ten Three Mile Island, ar Černobylis, ar Fukushima, ar kiti mažesni, kur buvo visais atveju lygiai tas pasanalės yra padaroma, surasta kokios problemos ir dėl to naujos kartos reaktoriai tiesiog yra jau saugus. Ok. O, jo, nu, blin,
Čia biškai to, kad nuėjom tangintą, bet tai aktualu iš tikrųjų apie energiją apsiekti. Ne, tai tikrai įdomu. Ir aš, žinai, kažkaip galvoju apie tą, tokį, žinai, mokslą, gilesnės temas, palėtėm energetiką. Man kažkaip norisi paklausti tavęs, pasitikslinti prieš tai, tu daktaro laipsnį turi, taip? Jo. Tai, vat, kaip sugalvojai? A, kaip PhD pradėt? Ha. Ar siejai savo, pavyzdžiui, su akademinė veikla savo gyvenimą? Čia labiau įdomiai įpuoliau, tai gal taip sakysiu. Ok. Nes... aš tikrai nesu viena iš to istorikai, žinai, nuo 5 metų pasiėmiau kaladėlę, sudaužiau ir žinau, kad būsiu fizikas, kažkas tokio, niekas net to nebuvo. Pasirinkau, fiziką studijuoti 12 klasėj, kai man reikėjo rinktis A lygio egzaminus, galvoju, fuck, ką reikės seniai pasirinkti, tarsi nuo valstybinis. Ir tada galvoju, gerai, jau reikia nuspręsti, ką universitete eiti, nes universitete jau kažkaip buvo apsigalvot, kad tikrai eisiu. Gal norėjau irgi armijos išvengti, žodžiu, tai priežastis buvo. Ir tada galvoju, gerai, ką studijuoti? Nu, galvoju, kas man tinka? Logika. Ok. Tai kas logiškiausias mokslas? Matematika. Ah, bet matematika sausa, neįdomu. Ar ne tiek įdomu, kiek galėtų būti? Aha. Tai tada galvoju, kas antroje vietoje? Fizika. Gerai, tai, viskas, ima fizika. Nu, ir va, viskas, full process toks. Paskui, kai tai susigalvoju, ką norėsiu iš fizikos gauti, nu, sakys to universitetą ir studijavau. Ir... realiai mane ilgą laiką vat, nuclear particle fizika dalelių ir branduolinė fizika išvardo tiesiog mane kažkaip žavėjo, nes visiškai nieko nesuokio, kai, žinai, dar bakalauro šviešės buvo. Bet va taip. Bet tiesiog gavusi, kad aš vienos laboratorijos tiesiog kursinio metu gavau pažaisti su radiacijos detektoriais. Ir patiko. Elementariai patiko. Tiesiog ir ta savo būsimų vadovų kažkaip mes irgi ten pasišnekėjom, jis pamatė, kad man patinka, žinai, aš parodžiu irgi interesą, noriu pasibandėm, tai aš ten gavau tada vasaros projektą porą mėnesių padirbti, visiog laboratorijų, tai buvo liuks, nuostabi patirtis ir visa kita. Ir dar kai gausi, kad čia, kur didžiausias man hukas išėjo, kad aš tapau bendrautoris ant straipsnio, dar nebaigęs bakalauro, tai va čia išsibuvo, tarsi iš, nu, va, ateities. Dar nebaigęs bakalauro, bendrautoris jau straipsnio. Jo, vieno mokslinio straipsnio buvo bendrautoris. Tai va čia man buvo, skaičiau, vienas iš tokių didžiųjų hukų, kas paskui man leido į doktorantūrą tiesiai įstoti, nes magistro aš nedariau. Tai va paskui... Ai, tai? Jo, nes magistro tikslas prieš doktorantūrą yra, kad tu turėtum turėti mokslinio tyrimų patirties. O aš jau buvau susirinkęs ir bendraautorius yra ir labai aiškis pavyzdys to. Anglijos sistema to grįsta. Okay. Tai jau pasibaigiau bakalaurą, tai jau realiai padariau tokius du realiai mokslinio lygio projektus, sweet, tada įstojau doktorantūrą iš antro karto, nes pirmas buvo į vėžio tyrimų institutą Anglijoje norėjau stoti, tai buvo būtent su medicinio labiau sietės, bet ten konkurencija buvo milžiniška, iš kur ten aš paėjau iki paskutinės fazės, nes ten realiai buvo aplikantų apie 303 vietas, aš buvau vienas iš tų 12 finalininkų, bet ten tiesiog, nu, realiai, kas įdomu, buvo 3 projektai, vienas iš jų buvo, į kurį aš tiesiogiai važiavau ir du tokie labai periferiniai. Ir savaitę iki tų interviu, kai mes nuvažiavom, tas akademikas, kurio projektas, tarsi tas buvo ir kurį paskui būčiau aš varęs, jis paliko institutą, išvažiavo. Ir taip. O that sucks. Ir tada atvažiuoju, aš tai interviu, yra likę tik 2 projektai, ir iš mūsų yra tik 30. Ir aš taip, oh shit. Nu gerai, ten buvo irgi 2 dienų etapas, bet antrą dieną mes priėmės kur ten apie 12. Ir tada yra one-on-one interviu su tais kitais akademikais. Ir vienas buvo su MRI, tai yra magnetinis rezonansas, yra elektromagnetika, visiškai žalias. O kitas buvo optical city, tai yra optika ir su radiacija šiek tiek susiję, optika aš irgi visiškai žalias buvo. Tai aš žinai, į tos interviu, this is gonna suck. Tai savai mes suprantu, žinai, kad nu, nepaėjo. Bet kas ironiška buvo, paskui, kai aš gavau interviu, tą doktorantūrą kitam universitete, tai pasirodo, tas akademikas, kurio aš projektą atėjau, atėjo į tą universitetą, į kurį aš įstojau. Ir ne tik tai, jis tapo mano doktorantūros gynimo vidinis, dažnai, nu, gynėjas, realiai, nu, prieš kurį man reikėjo gintis. Tai tas labai keistai susinarpėjo tą, žinai, istoriją, okay. Kad išėjo, bet tai fainai. Tai realiai tiesiog kažkaip baigus bakalaurą, galvoju, blema, čia man tas visai įdomu, kažkaip geresnį nieko irgi nesugalvoti, galvoju, nu, bandom doktorantūrą daryti, paskui gal po doktorantūros nuspręsiu. Ir tada jau, įstojau. Tai dabar jūs, ką tu darai ir kuo užsiminėjai, tai su radioaktyvumo detektorių R&D kažkoks?
Jo, tai jeigu dabartinė veikla, tai yra vat, įmonė Polymaster Europe Lietuvoje, kai būtent gamina radiacijos detektorius, tai šiandien dozimetrus, o būtent jeigu tarkim tu mūsų pagrindinė rinka yra Amerika ir first responderiai vadinama, tai yra gaisininkai, policininkai, tai va, jie turintys susimnešiotis radiacijos matoklius, kurie būtent matuoja tiesiog kokią dozę jie gauna, tarkim, jeigu nu, yra incidentas, reikia jums nuvažiuoti, žinai, kad tiesiog būtų tokia pirmo lygio alarmas, kad pasakytų, a, čia kažkoks galimai šaltinis, žinai, alarmas, nu, šiandien virš, ryškiai virš backgroundų pas taip yra dozė, ir jeigu tas supypsi, žinai, tai ne false alarmas, tada jau kviečia jie specialių būrį, kurie atvažiuoja su rimtais irgi matoklis, kurios mes irgi gaminam, ir tada ten jau žiūri, koks aktyvumas, koks šaltinis, koks pavojingumo lygmo, etc. etc. Nu, visi tie procesai prasideda. Okay. Tai tai Polymaster Europe jau būtent jie gamina tos ir tos imetrus ir radiacijos detektorius, matuoklius, būtent kurie jau gali atpažinti ir koks izotopas, ir žinai, koks tarkim atstumas iki jo, kad tau žinai, lokalizuotų galėtų padėti. Ir aktyvumo lygis jau tiksliai matuoja, nu, ir kategorizacija dar ir panašiai. Tai va, tai va, dabar prie to dirbu, nes jok, Lietuvos mūsų filialas buvo tik tai už gamybą atsakingas ir už pardavimus Europai ir Amerikai, o dabar jau ir vat R&D veikla, tai va, tiesiog irgi jau rašom įvairių porą vieną Lietuvos lygmens, kitą Europos lygmens projektus, kad irgi vat bendradarbiauti su mokslinėm institucijom, kad irgi vat tą R&D veiklą kurti, su aišku, su mūsų tikslu, kad tai taps galų gale naujos kartos arba naujos detektoriaus prototipas. Tai ant to ir dirbam. Cool. Yeah. Cool. Nu, čia yra high techas toksai irgi. Ništekas, sakyčiau. Jo, bet atrodo, skamba sudėtingai. Svarbiausia, kad skamba. Taip, bet nežinai, nieks nekvesenuoja, ką darai. Jeigu jis, o, kaip skamba, o, jėto. Tai, žinai, tai, gal, jo, o, aišku, žinai, čia, savo medalius gali, žinai, pasivalai, kurios pats pasidarė, žinai, o, jo, aišku, čia. Jo. Bet žiūrėk, podcastai ir tokia fizikinė veikla, kaip šis taip atsitiko? Aš tiesiog esu smalsus, paprašau, šnekam. Smalsus žingidus. Aš prieš padėdinu šitą podcastą, kai jau, nežinau, porą metų apie tokią idėją vis svaršiau, bet nebuvau įsigrynęs. Ir, aišku, kai padėmėte iš jūsų kažkaip labai, realiai buvau pasiilgęs įdomių pokalbių, paprastai ištenka taip, nes būdavo, žinai, net ir šiaip prieš pandemiją, realiai tokio vat, įdomo, kaip tarkim, net dabar, kai mes pokalbių turim, tai būdavo kas 2 mėnesius, kas 3 mėnesius, ne, vat, pagaliau, tarkim, dėl darbo režimo, vis kito susėdė su kažkom, iš tikrųjų, taip, nuodugniai, nu, pašnekėti, pasigilinti kažką, būt smalsiam, būt žingiai to. Ir tai galvoju, kodėl nepasidažinu, nu? Kodėl dažniau aš negaliu to padaryti? Tai galiu, pasirodo, let's do it. Ir taip ir gimė, aš užsibrėžiau, kad aš pradžiai 10 epizodų padarysiu, nes, nu, vis tiek, nemoku to daryti, nežinau, nei kaip įrašyti, nei kaip video daryti, nei kaip viską, aš nežinau, tai, nu, let's find out. Ir taip ir pasidarė. Ir va, dabar jau čia bus 27 epizodas, sweet, ir toliau važiuoja. Wow. Tai, kažkaip labai smagiai, labai įdomu, ir tikrai iš kiekvieno, vis tokio, nuo šidaus įdomiau, žinai, pokalbio, aš tikrai daug gaunu, man labai patinka, ir aš visą laiką tikiuosi, kad, ir, žinai, ir vat žmogus, kuris sėdi priešais šiuo atveju, nu, virtualiai, irgi iš to kažką gauna, ir jam, žinai, ir jai tas įdomu, ir vėlgi gauna pasidalinti mintim ir kažkur pasiplėtoti, kol dar gal nėra tekę. Ir tie žmonės, kurie klausosi, ir jiems kažkas, nu, yra jo aktualaus, įdomiaus, gal reikia kažką sužino, ar pasipriešina, ar, nu, kas tai būtų, bet, nu, vat, tai va taip ir gimė, realiai. Cool. Elementariai žingidumo, jo. Labai fain. Mano šiaip beje šitas pirmas yra toksai. Pirmas podcastas. Aha. Welcome. Tai fain, žinai, smagu. Nu, nėra gi baisu, sakiau, nėra baisu. Smagu. No. Čia, žinai, tas vat noras pasidalinti su žmonėm tam tikrom temam, nu, mes irgi, žinai, galvojam, kad tam tikros temos, nu, jos turėtų gal, žinai, gal ne visiems brukamos būt, bet kad galim būtų laisviau tam tikrą informaciją žmonėms rasti, žinai, ir kad nu, jinai būtų legit, prasme, kad jinai būtų nu, tokia ne vienus vartus, bet objektyvi. Tai jo, visi irgi norim, žinai, tą informaciją tokia, kuo objektyvesnė dalintis. Ir labai teisingai. Per savo, žinai, patirtį, per kitų patirtį ir panašiai. Taip, nes matai, ir podcastas realiai artimiausia ta platforma, kur tą leidžia, nes
Tu čia iš tikrųjų turi ir laiką, ir galimybę išsipasakoti. Tačiau detaliai pristatyti mintį ir papasakoti ją, ir niuansus pasakyti. Ir, bet, tai tas žmogus, kuris nori paviršiniam lygmenį, ar koncepciją tiesiog suprasti, tą gali suprasti. Tas žmogus, kuris nori detalės įsigilinti, tą irgi gali žinai pateikti. Tačiau, iš to pusės visi išlošia. Ir čia aš irgi pastebėjau, kad jeigu aš normaliai kažkokią temą pristatyti nori, net diskutuoti, tiesiog kad dvi pusės pristatytų ją nuoširdžiai 20 minučių. Like that. Tai ką tada galvo, ką ten per teliką per 5 minutės gali padaryti? Aš ten mėgsnausi. Visiškai. Yeah. Jo. Yeah. Ir va, kad ir dabar, tarkim, palėtėm, kaip prieš tai, pačioj, šneikavome apie infrastruktūrą. Sakyčiau, jeigu 20 minučių skaičiu, tai plus minus ir buvo, galiu duoti dabar. O tarkim, apie branduolinį dabar, spėjo irgi apie 20 minučių. Just like that. Ir net neužkūrėm kažkokios kovos, čia, ar diskusijos, ar debatų. Čia tiesiog, kad tai, ką aš žinau, kiek žinau. Taip, ir viskas. Taip. Jo, tas tiesa. Ir, jo, šiaip fain. Bet va, kaip sakai, kova diskusija gali ir nesibaigždai. Gali. Priklauso, žinai, kokį žaidimą, kas pasirinka žaisti, žinai, ar laimėti, ja. Ar iš tikrųjų sužinoti kažką naujo. Ir va, sakyčiau, tas yra esminis skirtumas vienas. Ir aš nežinau, kaip... Čia kalbot, biškiai irgi toks tangentas nuo to, ką aš tinkia, bet man šiaip tavo įdomu. Žinau, tarsiam, man įdomu sužino tavo nuomenį šito klausimu. Ar tu manai, kad Lietuvoj žmonės moka klausyti vieni kitų? Tarsiam, nes aš manau, kad, žinai, išklausimas yra kaip ir įgūdis, gebėjimas. Ir jeigu, tarkim, pasiėmė vidutinį lietuvį, kas tai bebūtų, ar tavo nuomenė, jis ar ji turi šitą įgūdį ar nelabai? Ar turi, bet labai žemam lygmenį, ar tiesiog excelina visiškai? Kaip tavo nuomonė to klausimo? Wow. Aš turbūt jokiais būdais negalėčiau absoliutinti, nes... Jo, dėl to rybam statistinį maždaug. Nu, tokia stereotipinė. Kas tai tau bebūtų? žinai, jaučiu gal labai priklauso, nu, žinai, čia, it depends. Mm-hmm. Pats geras atsakymas, bet tai yra tiesa. Ir atsako ir neatsako, bet realybėje tai taip ir taip. Yra. Aš manau, kad priklauso, kokie žmonės tave supa, nes nu, realiai tave supanti aplinka tau ir sudaro tą nuomonę, ne, absoliučiaje, ir tu gali realią tą ne, situaciją galbūt nu, išsigilinti per statistiką, per duomenis, per nu, rinkdamas kitais būdais tą informaciją. Tai aš nežinau, žinok, man atrodo, kad nu, klausosi. Taip, prasme, jeigu, žinai, jeigu mes kalbam apie tas pačias, nu gerai, einam į valstybinės institucijas, tai nu, tikrai klausosi. Policy makeriai nėra taip, žinai, kad o, mane išrinko, aš dabar čia, žinai, priminėsiu savo įstatymus ir ta prasme juos pramušinėsiu. Ne, nu, jaučiasi tikrai tas bendradarbiavimas su verslu, su kitoms suinteresuotom šalim, su kitom institucijom. Ir tas iš tikrųjų labai džiugina. Čia, žinai, klausimasis, jeigu ten, nu vėl, kurioj srityje, bet jeigu aš tą paliečiau politiką, man nesupanti aplinka, vat, prie link policy maker, jeigu einant ane į linktos e-mobility, susikimo energetikos ministerija, aplinkosaugos ministerijos, juos klausos. Ir juos kviečia, inicijuoja susitikimus, inicijuoja vat, tokių įmonių kaip mes, susibūrimus, ta prasme, pristato programas, kviečia diskusijas, kviečia užduot klausimus, kviečia teikti pasiūlymus. Ir jie, vat, nu, okei, tai nereiškia, žinai, kad atsižvelgsi į ten kažkokį tavo pasiūlymą, bet faktas, kad jie, nu, jie renkasi tą informaciją ir jie bent jau tą, žinai, bendrą vaizdą iš to išsipiešia, iš kurio galbūt jau, nu, lengviau tą objektyvesnį tokį sprendimą priimti. Tai iš tos perspektyvos, jo, aš manau, kad yra okei. O kaip tu manai? Aš, žinai, stengiuosi kažkaip šitą vertinį būtent individualį lygmenį ir... Man atrodo, kad situacija nėra gera, bet ji gerėja. Taip, gal pasakysiu, nes kadangi šiais laikais yra tiesiog toks informacijos kiekis ir šudinos informacijos kiekis, man tas lietuviškas žodis melagiena yra nuostabiai gražus, tos taip aš jį mėgstu. Vienas fonetiškai, fantastiškas žodis.
tai verčia žmonėms vystyti skirtinį mąstymą. Gal greičiau negu prieš tai reikia. Ir čia net ir tas skirtinis mąstymas, vadinasi, jis turi būti būtent informacijos filtravimo lygmenį iš visų. Ir viena iš to pasiekimų, kad būtent tu turi gebėti išsiklausyti tą informaciją, kurią tu girdi, ir iš karto žinai įsivertinę, ar čia legit ar ne. Ir man labai dėl to, kaip pasiekmė, vis daugiau žmonių būtent vienai per kitaip tobulina savo gebėjimą išklausyti kitą žmogų prieš judginant. Tikrai yra daug, kur iš karto žinai yra instant reaction, tarsi viskas tvarkoja, čia psichologiniai vairūs veiksniai tai vietoje veikia. Bet bendrai, man, gal tiesiog taip, pavyzdys būtų toks. Jeigu truputėlį virgi, leisiu savo pasibendrinti, bet taip. Man bendrauja su žmonėmis, tarkim, iš 50 metų, dažniau negu ne, aš išgirsiu sakinius, kurie būtent yra be niuansų. Tai yra, tas pasakė taip, arba visi daro taip. Aš žinau, tokie griežtų plytos tokios, žinai, eina. Taip pat tą išgirsiu iš žmonių jaunesnių negu 25, dažniau negu negal. Čia labiau niuansas yra, bet va, ten irgi skaičiu. Tars, skaičius mažesnė, bet tarsi, iš jaunesnių žmonių irgi tą labiau išgirsi, bet čia, aš tą sieju su tiesiog gyvenimo patirties trūkumu. Iš dalies. O šitame vidury, va, skaičiu, čia, kur dažniausiai žmonės va, jau ir pamatė gyvenimo, bet tuo pačiu yra įmesti į skaitmeninės revoliucijos gyvenimą, tad jiems mokėti klausyti jau reikia, nes aš tik išgirstamas, išklausydamas tavęs, gali suprasti, ar tu teisingai sakai, neteisingai, ar tiesą naudoji, ar mane manipuliuoji, ar tu faktis bandai kažką pasakyti ir turi niuansų sudarytą klausimą, ar tu čia tiesiog kažką pasakyti, kad gautum, žinai, kažkokių visuomenės karmos taškų, kad tu esi ten, žinai, dievas ar whatever, ir žinai, tokia šūda. Ir man atrodo, ilgainiui, va tokie lėkšti pasisakymai, jie vis mažiau vertės turi. Bet šitam būtent diapazone. Ir tai dėl to aš sakau, dėl to man atrodo, kad nėra gal geram lygmenį, bet gerėja tikrai. Man taip atrodo. Vat. Ok. Jo. Okay. Jo. Jo, nu, taip, bet čia iš savo asmeninės aplinkos, asmeninės patirties, ar kalbant apie, pavyzdžiui, tavo pašnekovus? Ne, čia ganiai iš mano patirties. Ir kitas dalykas, vien skaičiau, vien podcastas, kaip formatas, jis man apie tą patį bylojo. Ir skaičiau, nes podcastas, vėlgi, jis reikalauja tavo dėmesio, ar pilno, ar pusėtino, ar 10%, bet ilgą laiką. Ne? Tai, tarkim, nes skaičiau, vidutinis podcastas yra bent valanda, mano skaičiau, vidutinis yra apie 2,5, ir tai laikai irgi žiauriai skiris. Ir kad, kai buvo seniai manoma, kad žinai, žmonės negali tik iki 3 minučių žinai, dėmesio sutelkti per teleką ir viskas turi būti tokiam greitai, žinai, 3 minutės, tarkim, reportažas, 3 minutės reklamos. Na, va, ir tokia, žinai, tas switch'as taip ir būdo, to taip keistai visą laiką žiūrėdavosi. Pasirodo, ne, žmonės yra nori ir nori ilgai klausyti, nori suprasti niuansus, nori žinoti, plėsti savo mąstymą ir visą kitą tą. Tai va, tas irgi vienas iš tokių labai man apčiuopiamų faktorių, tokių bendrai bandyčiau, žinai, pritaikyti, kad ir byloja, kad žmonės at, šitą įgūdį ir vysto. Ir tačiau stipriai vysto. Iš tos pusės. Okay. Jo. Okay. Ir čia, va, šitą dar norėčiau biškį susijęti su vėlgi, prie elektromobilių dar vieną temą, kai mes nekėjom, yra va, tas būtent visuomenės požiūris į pačius elektromobilį, žinai, ir pačius variklius. Dabar, ar žinai, ar Petras Nogatis, kuris, žinai, visą gyvenimą savo Mersą 200 vairavo, ar jis kada nors pereis per elektromobilio, žinai, ar kokie faktoriai jam būtų, ar vis dėlto čia, žinai, yra jauno žmogaus žaidimas ir kažkas tokio, nes, bet tas, žinai, kaip prieš podcastą, žinai, sakėm, kad maždaug, žinai, kai Lietuvoje yra prikolė, kad jeigu automatą, žinai, vairuoja, kai vyras, tai tu ne vyras, žinai, tokia lygmės, tai tas pats būdavo, žinai, kai tu seniau, tu 20-ais nusipirki prisų, tai irgi, kad tu čia, kokį čia gaidį vairuoji, žinai, kur tavo, ten, bla, bla, bla. Tai, vat, įdomu, va, kaip šitoje vietoje, bet tas, žinai, visuomenės šiftas keičiasi. Ir nežinau aš, įdomu, kokias tavo įžvalgos? Jo, žinai, hater is gonna hate. Tiesa. Tai, nu, aš manau, kad visi turi savo nuomonę. Yra dalis neapsisprendusių turbūt žmonių. Čia kaip ir visur. Ir kiti nori tą savo pasakyti nuomonę, kad ir kokia jinai, ir kad ir kokia forma, bet vat aš noriu pasakyti. Ta prasme, mes, žinai, darėm iš pradžių tokią
per žodžiu, Facebook'o, nu, tokius edukacinius, žinai, video, maždaug ten lyginame elektromobilis versus vidaus degimo variklis. Ir ta prasme, ir, nu, Facebook'e pabūstinam ten mes tą postą. Ir parašė vienas bičas į komentarus liaudės apipisimas. Nu, ta prasme. Tiesi, šviesi. Ja, ir tiesiog, va, tai, paprašiau aš dar paargumentuot, bet, nu, ir pasižiūrė, žinai, profilio nuotraukas žmogus, nu, pareigūnas, policininkas. Mm-hmm. Nu, tai čia, aišku, negali, nu, negali, žinai, susieti su profesija, ne, ten, bet ką aš norėjau, kad, ne, ne, jok, aš nenorėjau. Aš žinau, čia kauja. Jeigu taip, bet... Čia, žinai, galima vėl gilintis, kaip kas atstovauja tam tikrą organizaciją ir tam tikrą instituciją, bet, nu, tu negali tokios institucijos, tokių didį, tokia milžiniška organizacija, ne, ir institucija būdama, tu negali kiekvieno žmogaus sukontroliuoti. Kaip jis reiškia, dvi ir taip turiu ir panašiai. Taip. Bet ką noriu pasakyti, kad nuomonė turi, daug kas reiškia, tai... Yra turbūt, jau, kaip ir sakiau, yra elektromobilių entuziastai, kurie, prasme, tai, nu, nėra racionalu, nėra tenais ekonomiška, ten kentėti reikia, ne, mes, pavyzdžiui, per šitas elektromobilių lenktynės, kurios buvo šį savaitgalį, mušėme efektyvumo rekordą, prie plus 30, mes važiuojame beveik visiškai užsidarę langus, ant 50 km per valandą greičio, nedaugiau, mus fūros pipeliavo tenais, mus prakeikė, turbūt, nežinau, visi, ir mes išsijungėm viską, kondiškės, ten, viską, mes pasiekėm nerealiai gerą efektyvumą, mes nuvažiuojame 205 km už eurą 80, wow. Mes laimėjom iš energetikos ministerijos įsteigtą prizą, bet čia yra, nu, fucking kantė. At what cost? Taip, nu, tu normaliai gyvendamas, nu, tu, žinai, atsiprašau, su kokia mašina lenktyniavot? Mes su Hyundai Ioniq. Ok. Hyundai Ioniq, 28 kW, šiaip 16 metų, bet iš tų metų gaminių mano asmenė nuomonė ir labiausiai vykęs elektromobilis. Ne dėl to, kad aš jį turiu, gal ir dėl to. Dėl to gal, bet, bet performance'as jo yra iš tikrųjų geras. Tai, ok, turėsiu manį. Ten, ok, žinai, mieste važiuoti ar dinamika, ten yra kiti niuansai, bet iš jo nuvažiuojamo atstumo, efektyvumo, baterijos krovimo greičio ir visų kitų bairių, jis yra tikrai vykęs daiktas. Sweet. Tai va, tai kalbant apie žinitos nuomonės, nu, elektromobilių vairuotojai, nu, yra va tokie trenkti, žinai, kad jie pasiryšta tokiom nesąmonėm, aišku, čia buvo competitionas, ten buvo galima pasiaukoti, bet kartais tu turi aukoti tą patogumą, vardan pasiekti, žinai, tikslo, nors tu visiškai negali, nereikia tau subgalvo, žinai, tu dizelį šokai, autostrada ten, kas viršė greitį 15-16, ir tu, žinai, su kondiškė patogiai savo, nuvažiuoji į savo tikslą, nu, su elektromobilių sorry, taip nebus. Yra tada kita. Jo, yra tada kita grupė, ko gero, žinok, nebus elektromobilis, kad tu galėsi viršyti greitį, ta prasme. Įdomus faktas, biškio off-topikas, bet Norvegijoje sumažėjo car accident, ta prasme, nelaimingų atsitikimų ir mirčių ir ten sužalojimų ir visą kitą. Viena iš pagrindinių priežasčių dėl to, kad pas juos yra žiauriai daug elektromobilių. O, geras, logiška. Elektromobilių važiuoti greitai. Jo, yra, nu, neefektyvų, dėl to važiuoja lėčiau ir dėl to sumažina tą reitą. O, tai, super. O čia koks irgi hook pointas iš karto pardavimo šitas technologijos. Super. Tai. Taip, nu, nes tu kaip ir tavo dėliai tą technologiją, nu, jinai riboja, ne? Nes jeigu tu važiuosi greit, tai tu gali važiuoti, bet tai žodžiu, tada yra kita grupė žmonių, kurie turi žinai, dažniausiai aukštesnės pajamos, aukštesnį slavinimą ir panašiai, tai jie, nu, dažniausiai turi, sakykime, du galbūt elektromobilius, ten vienas yra tokiam, žinai, tolimesniam kelionėm, kažkur ten didesnį kilometražą sukti, o kitas yra miestui, grinai tenais vaikus į darželį, į mokyklą, ten kažkur į darbą, apsišopinti ir taip toliau, nu, tai vat, tai ta antra mašina, elektromobilis yra super, žinai, solutionas, nes turi, žinai, jeigu tau reikia kažkur paliek toliau, tu šokai į savo benzą dizelį ir tu, žinai, pati be jokio kažkokio diskomforto. Tai vėlgi, tai iš tos pusės, nu, nuomonių irgi būna visokių, bet va tie žmonės, jie yra linkę įsigilinti ir išklausyti,
žinai, pros and cons, kokie pliusai, kokie minusai, kada, nu, tipo. Ir tada yra dar vieną galima turbūt būtų išskirti, tai yra, kur nu, tikrai heiteriai ir kurie ten sako, nu, jūs nesvaikit su tais elektromobiliais, čia nenuvažiuoja nieko, teršia labiau, žinai, ir va, visokie tokie bairiai, nu, tai aš manau, kad ir bus visą laiką tai, bet tiesiog, nu, šiaip turbūt iš principo ne visada patogu yra priimti kažkokį naują dalyką. Nes tu, nežinai, kaip jisai veiks, ar jisai gerai veiks, ar jis pat, ir taip, bet kokią naują technologiją, bet kokią naują kažkokį įprotį, ane, nu, yra sunku. Taip. Gaunasi. Tai iš tos pusės ta baimė, nu, taip, nu, egzistuoja ir ne visi tikrai yra linkę priimti tą inovaciją. Aišku, dabar jau turbūt ne tokia inovacija, bet tai, nu, tai va. Aš sakyčiau, net ir hybridai užtruko, kol žmonės priprato prie to. Aš skaičiu vien elementarus prieso pavyzdys. Skaičiu, vat, man tas jinai paprastas toks ženklas yra, kad kai taksistai jau pradėjo naudoti priesus, jau žinau, kad jie yra priimti pilnai tas visuomenės. Taip, nes kai sakė, priesų būdavo kažkodas ir leja į tavo pagrindinės, jeigu fancy, tai mersas arba audinės, ne, būdavo. Lexusai dar, man atrodo, liktais ten hybridai. Nu, Lexus, jo, bet jo, dažnai, bet, nu, čia jau fancy, žinai, čia jau. Kur Uberis dažniausiai nepaima už to, ką kainą. Arba Boltas. Ir aš atsiminu, kai irgi vat, mašinas žiūrėjau, tai pasmonė buvo vienas iš kriterijų. Specialiai kelias dienas stebėjau, ką taksistai vairuoja ir tai žiūrėjau, vien man reikia vieną iš tų rinktis. Nes čia bus ekonomiškiausia, patogiausia realiai, didžiausias bagažinės dydis ir vadinasi ir lengviausia taisoma. Mat, aš visi šitie kriterijai galvoju. Man to mašiną jau reikia realiai. Ir paprasta labai. Su taksistais kalbant, tai kiek sakė, 2 eurai. Nu, apie 3 eurus. Jeigu tu esi įsidėjęs 2 įrangą, apie tau iki 3 eurų kainuoja 100 km. Tai, nu, čia yra žiauriai. Taip, čia nesveikai. Pla, tai, pla, dujas į Priusą? Taip. Čia, man, čia gerai, kad anekdotas vis daug. Lietuva yra vienintelė šalis, kuri Porsche dujas susidėtų, ne? Jo, ir tai pavažiai tada naktį, žinai, kad nieks nematytų. O, oh, fantastika. Kaip nežinau, kodėl man dujos ir hybridas yra. Oh, fantastika. Bet jo, fair enough. bet šiaip, iš ekonominės pusės, nu, aš manau, kad make sense, nes, ja. Nes nu, tau realiai, tu suki kilometrus, tau jie pigiai kainuoja, aišku, tau ten tų įrankų kainuoja gal 1000 ar kiek eurų, tau ten dar, aišku, nieks nevertina, kiek ten priežiūrė ir panašiai. Bet, nu, va, tipo, tokį, žinai, išmeti faktą. O jeigu grįžtant vėl prie elektromobilių ir jų aptarnavimo, tai pati, jeigu iš mechaninės pusės žiūrint, pati sandara elektromobilių yra daug paprastesnė. Mhm, taip. Ten yra vienas elektros variklis, nu, ir ten yra važiuoklės, o ne judančios detalės. Viskas. Mhm. Ten daugiau nėra judančių detalių. Taip. Tai jeigu taip santykiai imant, elektromobilyje yra ten apie 30-40 judančių detalių, vidaus degimo variklį yra 3-4 tūkstančių. Aišku, ja. Tas gali kisti, neskaičius, bet esmė, kad santykis, ne, yra šimtais kartų judančių detalių. Ką tai lemia? Tai lemia aptarnavimo kaštus, kurie yra super atminki. Prasme, elektromobilio prižiūrėti nereikia, drąsiai galiu sakyti. Mhm. Nu, kol kas irgi, nes dar nėra elektromobilių senesių negu 10 metų, kai, žinai, Lietuvoje nu, dar tik perkami, žinai, mašiną dažniausiai, tai irgi tas. Taip, bet ko tau nereikia? Tau nereikia keisti tepalų, nereikia filtrų, nereikia kūro filtrų ir žinai, kažkokių tai variklio detalių, nu, ten tarpinių, tralala. Turis, tikrai yra tų, žinai, kurių nereikia. Tie patys stabdžiai, ne? Nu, elektromobilių stabdžių beveik nenaudoja. Disku ir kaladžių beveik nenaudoja. Tai iš tos perspektyvos servisai, ko gero, kad nuniks. Nu ir gerai pasikeisti, ta prasme. Nes kas jaučiu, su elektromobiliams, tai turbūt baterijas jaučiu reikia dažniausiai keisti. Jeigu, nu, tiesiog bendrai, tiesiog jos jaučiu pirmą mirštą vietoj kažkas kito, ne? Jo yra vienas iš brangiausių komponentų, iš tikrųjų baterija yra elektromobilio, nuo 3-5% sudaro viso elektromobilio kainos, aišku, priklauso ten vėl kokios klasės ir panašiai. Jo, ir su baterija yra tokie reikalai, kad taip, jinai nu, gamintojas realiai suteikia garantiją 8 metų arba 160 tūkstančių kilometrų. A, tai nuo
ir kitos ribos, čia yra, man atrodo, iš įstatyminės bazės toksai reikalavimas, ta prasme, kad nu, bet koks gamintojas tu mažiau negali mažesnių varantį šitų garantinių sąlygų padaryti. Ir jo, nu ir gaunasi, kad iki arba 8 metai, arba 106 tūkstančių, kas ateis ar greičiau, baterijos efektyvumas negali nukristi mažiau negu 70%. Supratau. Tai tie 70% jau reikėtų galvoti baterijos keitimą, nes nu, jinai tada jau tokia pusiau neprognozuojama patampa ir ten nuo 20% gali labai greit nulis pasidaryti. Tai, labai įdomu. Bet baterijos, ane, jos turi antrinį gyvenimą, tos pačios panaudotos, jos gali tarnauti elektros tinkle ir atlikti balansavimo funkciją. Kadangi atsinaujinančių elektros energijos išteklių daugėja, tai ir juos sukontroliuoti sunku, kada šviesaulė, kada pusvėjas, nu, tai yra tikrai sunku, tai reikia tą elektros energiją kažkur padėti. Vienas būdas yra, ten, pavyzdžiui, mes turim Lietuvoje kronio hidroakumuliacinį elektrinę, kur ten gali tą elektros perteklių panaudoti, sukant variklius, kurie pumpuoja vandenį į viršų. Turbinas. Ir kai jos trūksta, tu gali tą vandenį išleisti žemyn, kurios suks ir generuos elektros energiją. Kitas šaltinis kaupimo yra batarkės. Ir, žinai, mašinoj nu, efektyvumas yra svarbu, nes tai yra svoris, kurį tu pats turi ir nešti. Ta 70% likutinės vertės arba talpos batarkė, mes paimam ir ją ten kur nors dedam į konteinerį. Vieną, antrą, trečią, ketvirtą, suštabiliuojam pilną konteinerį, aišku, atrenkam, kad būtų panašaus stovio batarkės, padarom visas kaip vieną energijos kaupiklį su ten, tam tikrais valdikliais ir taip toliau ir panašiai. Ir šitas įrenginys jisai gali puikiai tarnauti dar ten iki x procentų, nežinau, ten dabar tiksliai 20, gal 30% savo likutinės ir balansuoti tinklą. Super. Ir o tai Lietuvoje kas nors tą daro? Ar čia užsienio kompanijos to užsiema? Technologiškai tą galima daryti, kad būtų senos baterijos panaudojamos elektros tinklo balansavimui. Aš, žinok, nežinau, ar Lietuvoje kažkas tą daro, kad Lietuvoje yra energetikoje projektai paskelbti būtent su baterijų talpom taip. Tai jie yra, nežinau, tik dabar kokia stadija, bet nu, planuojama juos įgyvendinti. Tai čia, žinai, tam pačiam tinklui balansuoti ir nu, čia, užtikrinti dar pagerinti patikimumą visos infrastruktūros, visos baterijos. Jo, tiesiog, kad tą infrastruktūrą papildomą saugiklį realiai kurti. Kas mėgsiant, tai turi būti. Jo. O, geras. Ir tada dar baterijos, jeigu jau mes einam mane nuo baterijos life cycle visai mums, tai tada paskutinis etapas jau yra perdirbimas. Ir perdirbimas baterijos anksčiau buvo labai tas, nu, toks challenging ir daug skausmo keliantis klausimas. Bet dabar jau yra tos technologijos, ten tos pačios, pavyzdžiui, nu, galiu įvardinti, tas pas Volkswagen Group, netgi yra labai labai fainas YouTube video, kaip jie labai paprastai parodo, kaip tos batarkės yra perdirbamos, ir tenais iki 95% ar 4% metalų vėl išgaunama iš tos baterijos ir vėl panaudojama. Tai čia yra amazing, prasme, kad tokį procentą išgautų metalų ir tu vėl gali panaudoti, wow. Jo, aš vat irgi, kaip tik dar apie tai irgi, vieną video pasižiūrėjau, ten toks irgi fainai informatyvus buvo, realiai apie šitą būtent baterijų perdirbimo klausimą, ten irgi realiai du metodai yra metalurginis ir hidrolurginis, tai vienas yra, kad tu išlydai tą metalą, kitas yra vandenynis ir elektrolizas, man atrodo, būtų tiesiog chemiškai atskiri ir tas yra. Ir ten viena kompanija Amerikoje, kažkaip, nesimekėtų, ar Cobalt vadinasi, ar kaip dabar, iš to video, kur realiai, jų tikslas yra, jie padarė closed loop sistemą, visiškai būtent perdirbimo, tarsi, kad tu įdedi ir nu, visiškai perdirbimas closed loop vyksta, tarsi, kad jokio ten cheminio atlikų nėra, tarsi, ir ten realiai gauna 99.9% realiai nu, gražo iš metalo, kas yra iš jūsų fantastika. Tai realiai, bet tai jų hukas yra, ne tik, kad tarsi, šitą metologiją jie yra išdirbę, jie dirba su baterijų gamintojais, kad realiai
nes apie, jei neklystu, buvo apie 20-30% gamyboje yra broko baterijų, tai jų tikslas, kad šitą sistemą jie integruoja į gamybos assembly line'ą ir tas brokas iš karto eina į perdirbimą ir tampa iš karto to perdirbimo gale kaip feedas, kad gražinti vėlį assembly line'ą nuo pirmo, tiesiog kaip raw medžiaga. Ir čia šitai pamačiau, tai va, next level shit, apsimo, taip ir turi būti. O, man žiūri patiko. Wow, bet toks didelis brokas? Jo. Ten bent kažkurios kompanijos, jo, va toksai, apie didį, jau smilo, bet man atrodo, jie gerai atsimino, buvo apie 20-30%, nu, kažkas tame tie pozonė, kas aišku, okay. Nemažai. Ir sako, žinai, kas nebūdavo, tai surinka tą broką, jie tada kažkur turi nušypinti, kad būtent tas perdirbimas vyktų, turi susigražinti atgal. O dabar sako, va, o tai kam šitą visą logistiką, žinai, dėtis, kai tu gali būtent visą šitą closed loop sistemą integruoti iš karto pagal tavo assembly line'ą. Ir let's do it. Ir jie vat an to ir eina. Tai aš galėsiu numestą video, tarsi, man tikrai sužavė, galvoju, čia, va, taip, R&D ir mokslas turi veikti. Va, čia yra tas liuks. Iš karto, kaip tu, žinai, išnaudoji, nu, gali, taip pasim, panaudoti... Ja, ten, nu, žinai, ten tą pačią šilumą, ne, kaip išnaudoti ir kur jie panaudotų, ne, kad į orą paleisti. Jo, ir man čia va tas patinka, nes kažkaip recyklingas šitin, nu, tas, tarkim, plastiko perdirbimas, toks biškiai atrodo, iš vienos pasis tikrai labai gerai iniciatyva, bet iš kitos man atrodo itin neefektyvi. Nes kai tu pasižiūrėjau tokius pramoninio perdirbimų procesus ir kaip jie įdėgiami, kodėl, kai mes sakome, 99,9% ar 95%, tai man nuo tenais tu pradedi žiūrėti tavo procesą, kaip turėtų būti įdėkti tik tais. Ir kaip tą padaryti, kad būtent visas tavo assembly line'as būtų integruotas kartu su tuo ir kaip gražiai viskas veiktų. Bet čia yra tikras perdirbimas. Ir vat kartais norėtųsi, žinai, kad kitos sferos turėtų ne tik tą, žinai, tokį tagą, kad čia mes perdirbimo, o iš tikrųjų fucking tai daryti ir į tą lygmenį. Taip. Ja, labai man tas atrodo. Okay. Ja. Buvo, turėjome idėją, kai startavom su šitu verslu, kad galiausiai nuėti tą perdirbimo sritį, nes, nu, kažkaip galvojom, okei, dabar yra belie kiek baterijų, gaminamų, ir, nu, josgi kažkada baigs savo tarnavimą. Taip, taip. Čia, žinai, 5-10 metų ir ką tada su jom daryti. Tai aišku, kad dabar yra, nu, tarsime, tie, va, pavyzdžiui, automobilių gamintojai, jie jau apie tai pagalvojo ir iš karto jie jau savo developina linijas, ta prasme, perdirbimo. Tų baterijų ir aišku, man atrodo, net pagal įstatymus kažkaip tenais yra, kad jeigu tu gamini bateriją ar parduodi bateriją, tu turi kažkokį tai sutilizavimą ten susimokėti. Tai čia gal irgi dar iš tos perspektyvos galima susijęti. Gali būt. Bet kokia, tai žinai, toks technologinis sprendimas, vien iš ekonominės pusės, iš manufaktūros pusės, tai yra toks logiškas ir racionalus, kad apsinu, čia taip investuoji ir turi, ir ten ta kompanija būtent, aš realiai pritaiko tą visą uždarą ciklą būtent pagal tavo produkcijos liniją, kadangi vis tiek kiekviena kompanija turi savo ten skirtingus mišinius, tarsi skirtingus koncentracijas, skirtingų metalų, skirtingų tyrumo jos, tai vėlgi, su to viskas sutvarko, integruoja ir turi viską vienoje vietoje, tarsi, fantastika. Jo, tikrai. Sweet, aš galvoju, jau mes jau, žinai, artėjom 3 valandų, kas yra, žinai, neblogas katofas dažniausiai. Oh my god. Ir aš galvoju, pabaigai labai norėčiau tokį, žinai, nežinau, kaip čia pasakyti, tokie common mitai, kokie yra susiję, ar kurias tau dažniausiai, žinai, reikia paaiškinti, kad čia yra bullshit, o kokie tie būtų, skaičiau, kokie top 5. Čia dabar čia genai kai ratio laido, žinai, kokie būtų to 5 blogiausi mitai susiję su elektromobiliais. Numeris 1. Wow, bet geras tavo balsas. Galėtų padėti drąsiai. Ačiū. Ir minimum. Už pusę minimumo. Oh yeah. Kviesime tave kokiam įrašymam, jeigu deal. Darysim. Deal. Jau iš karto. Ok, numeris vienas jaučiu tas didžiausias didžiausia baimė žmonėms, kalbant apie elektromobilius, nuvažiuojamas atstumas. Ir kaip, nu, gana keista, bet visą laiką žmonės skaičiuoja, ar aš nuvažiuosiu iš Vilniaus į ten Palangą ar po jūrį vieną įkrovą.
Ir tada tai važiuos kartą per metus, o ne? Geriausia. Tai būtent. Ir tada tu jau paklausi, kiek tu kartų važiuoji. Ir, ir nu, jeigu tu kiekvieną dieną važinėjai po ten max 100 km aplink miestą, arba ten nuvažiuoji ten vieną kartą iki Kauno ir atgal per dieną, tai tada make sense geriau sakyti, kad, kad nuvažiuotų elektromobilis nuo Vilniaus, pavyzdžiui, gyveni Vilniuje, iki Kauno ir atgal. Vat aš, pavyzdžiui, to pasigestu. Mano elektromobilis nuvažiuoja apie 200 km. Tai, nu, sakykim, iš Vilniaus į Kauno, ten jeigu darbiš pasivežinė ir grįžt, nu, pritrūkstu. Tai vat tas būtų nice. Kad nuvažiuoti iš Vilniaus į Palangą, nu, turit kaituoti ir buriuoti, ne, į Klaipėdą, kad tu galėtum, kai tik vėjas papučia, tu varai. Tada jo, tada make sense. Bet jeigu tu važiuoji ten į pajūrį palsėti vieną, du kartus į metus, nežinau, tai šitas. Tada kitas yra jau susijęs su saulės energetika. Blablok. Numeris du. Ok. Gerai. Kad pabrėžiai, nes būčiau jau turbūt suvėlęs. Numeris du. Tai, saulės energija. Tai jo, su saulės energija. Ir sako, nu, klausia, ne, nes žmonės, kurie pasistato, pavyzdžiui, saulės elektrinę, ir sako, tai gerai, tai kaip man var padaryt, kad aš galėčiau tiesiai, kai yra šviečia diena saulė, kad aš galėčiau tiesiai tą elektros energiją atiduoti į elektromobilio batarkę. Kas yra žiauri gera idėja, ne, nes tau nereikia atiduoti tinklus, kurie ima tą pasaulyjimo mokestį, nu, tipo, nes tu duodi tinklus kaip į sandėlį ir tu po to iš to sandėlio pasiemi tada, kada tau reikia. Tas kainuoja 5 centus. Ir ta kaina kinta. Už kilovatvalandę 5 centus. Tai kaip ir make sense, nes tu taupai tuos 5 centus per kilovatvalandę atiduodamas tiesiai savo vidiniam tinklį elektromobilį. Bet, nu, okei, okay, dabar šiek tiek mūsų gyvensina pasikeitė po pandemijų. Bet jeigu žvelgiant prieš tai, tai tu visą dieną kada šviečia ta saulė, namie nebūna dažniausiai. Būna kažkur darbe. Nu, čia priklauso, ne? Dabar, aišku, tas darbas iš namų, visa kita, galbūt ir kažkiek keitė situacija. Bet tai skamba labai fainai, labai efektyviai, labai tvariai. Ir tai iš tikrųjų yra, bet kiek tai praktiškai, ne? Kiek žmonės panaudotų realiai šitą. Ir realiai lieka savaitgaliai. Nu, kaip yra, ne? Tai šitas, gal, jis labiau gal ne mitas, bet čia priklauso nuo gyvenimo būdo. Ar tu tikrai praktiškai, nu, reikia pasverti prieš tai, ar tikrai praktiškai. O tai jeigu, tarkim, žinai, iš saulės į naminę bateriją, tas namėgi, tas Tesla battery, žinai, ant sienos ir iš tos į mašiną, tačiau, no problemų. Make sense, tada make sense. Jo. Tu taupai 5 centus per kilovatvalandę, bet baterijos instaliavimo ir įsigijimo kaštai bus, nu, brangesni ir tavo atsipirkimas bus, nu, netvarus atsipirkimas. Supratau, okei. Okay. Šitas daiktas atsipirks, kai, kaip sakiau, ne iš pradžių, jeigu elektros energijos kaina tavo ten bus vakare, ne, euras ten 50 už kilovatvalandę, tai tu prisipili, pavadinkim, elektros tą savo batarkę namie esančią, naktį, kada yra pigi. Ir tada tu naudoji, kada jinai yra brangi. Tada jo, tada tu tikrai make sense. Jo. Tai šitas, tada kitas yra... Numeris 3. tada kitas yra... Ok, aš sakiau apie nuvažiuojamą atstumą, apie saulę. Jo, tai, nu, yra, žinai, tas apie taršą labai, čia gal netgi galėtų konkuruoti su pirma antra vieta. Ok. Nu, netiki žmonės, kad elektromobilis yra, žinai, toks jau super user friend, eco-friendly. Ir, nu, vėlgi, čia nėra to vieno atsakymo, kaip sakau, nes kokią elektrą pilsi į tą baką į baterijos. Tai, bet, nu, sakau, pamiršta žmonės arba nevertina to kūro arba dyzelio pagaminimo kelio, taip. Kuris nežmoniškus elektros energijos kiekis suvartoja, kur ta pati elektros energija, jinai gali būti nešvariai pagaminta. Ir ta nešvariai pagaminta elektros energija, jinai gali vėl žinai, sukti tas pačias naftos pompas. Taip. Tai va, iš tos perspektyvos nu, pamirštamas šitas yra, ne, ir tikrai labai džedžinama stipriai. Aš žinok, jaučiu šitus tris įvardinčiau. Fair enough. Jo, aš galvoju, ar galima, gal, žinai,
bandyti užsikabinti už kažkokių kabliukų, bet nu jau jie tokie yra žinai, specifiniai. Individualūs. Jo, jau tokie, žinai, specifiniai. Tai pagrindiniai... Čia, aišku, man tai būtų klausimas, ar aš telpu ją. Dabar sen irgi vat, labai fundamentalus, nes elektromobiliais. Ar ten vidus yra žmogui sukurtas, normaliam, ar vis dėlto ir freakams, kaip... Net, ir tai, aš sakyčiau, Lietuvoje aš esu virš vidurkio. Aš neskaitau aukštus, būdamas diametrinės. Nes Lietuvoje virš 2 metrų daug yra liaudės. Daug. Jo. Jo, ne Olandijos lygmenį, bet tikrai daug. Ir mažiau negu dažino, krigi yra daug. Jo, o tai žinau, dar daugiau. Bet kaip man atrodo, Lietuvos vyrau, koks ten plavidurkis, 1,81, 1,82, kažkas tokio berods. Tai. Blin, okay, geras. Man atrodo, kažkas apie tą. Tai aš 20 cm didesnis, tai nu gerai, gal jau per 2 sigmas. Nu gerai, gal tada iškiau ir į aukštį įskaityčiau savo, bet nėra taip daug. Supratau. Tai tokie, nu, o tu baimi, nu, ką žinau, čia turbūt reikia vis tiek žmogui, nu, negali jam įkišti daiktų, kuris nenori, nu, jis turi pats suprasti, priimti sprendimą ir žinai, realiai, nu, mes visi esam, nu, vis tiek tie pirštai galiausiai gaunas atlinkti į save, ne, dažniausiai. Taip. Nu, ir tu žiūri, tai ką tu žiūri, tai tu turbūt dažniausiai žiūri ekonominę naudą. Skaičiuoti visi moka. Tu išsiskaičiuoji, okei, tu ten automobilio įsigijimo kaštai, ten jeigu perkiai leasingų, tai yra likutinė vertė, kokias tu gauni lengvatas, kokią tu gauni paramą ir kiek tu kainuoja 100 km. Kiek tu nuvažiuoji kilometrų per ten 3 ar 5 metus, palygini vieną, palygini kitą, žiūri, ekonominė nauda yra, nėra. Nu jo, tiesa. Aš dar turbūt sakyčiau, yra tas... Nu, čia spekuliuoju, bet yra, žinai, soft factors. Ar mano geras draugas Jonas ir gera draugė Kazimiera, žinai, ar jie jau turi elektromobilį, sada ne. Kol jie neturės, aš irgi nepirksiu, žinai. Ir, tas trendas. Kažkas, jo, trendas, tausia, kažkas vis tiek tokį socialinį kelią turi pramušti, kad vėlgi, tausia, tokia kritinė masė susidaryk, kad tie žmonės... Nes, žinai, yra tas irgi tas toks bandosnis sinklas iš dalies, kad jeigu daug žmonių daro, vadinasi jau, kad viskas okay su jie, žinai, ir tas pasitikėjimas atsiranda didesnis, negu, kaip pradžiui, žinai, tik vienas tą mastą, tai pala, kaip čia dabar jis, kas čia toks per heretikas atėjęs, tam sakyti, ten, mažinant turbūt mechaninę, turi ryti, žinai, 20 litrų dizelio ir vis deginti, žinai, ir jau tokias visas mintis, okay, jau atsiranda tas visi kiti, tai, kaip sakau, prisos, jau, kai taksistai yra prisos, žinai, visi supranta, kad čia kaip iki su juo. Jo. Šiaip mados reikalas, mados yra šitas turbūt vienas iš stipriausių faktorių, kuris daro įtaką. Bet žinai, kai pramušti tą... Jo, nes, irgi nu, no idea. Iš kažkur turi prasidėti, tai... Jo, bet man labai čia tas sirijo, žinai, eksponentinis augimas, tau, žinai, kaip sakai, jeigu ten dabar ir Lietuvoje kiek 2-3 tūkstančiai elektromobilių, tai spėjau įsiek tokį, žinai, kas met tas prieaugis vis didėja. Tačiau procentaliai gal ir panašus, bet aš nekadangi nuo didesnės skaičių jis auga, tai vis auga ir paskui tiesiog privalo pasiekti tokią kritinę masę, kad tiesiog pradės jau tarp mainstreamų ir jau važiuosim ir turėsim visą saugią aplinką. Tai aš manau, čia yra kaip ir labai gražus taškas ir užbaigti tokiu naisu, žinai, žaidimo elementais ir šiaip tokia konkretizuota informacija, nes tai žmonės, kurios norės gal šiandien tokio greito info paketo, vat turėsiu navietą tai. Dar, žinai, būna irgi klausimas, tai kiek kainuoja įkrovimo stotelę įsirengti. Toks jau super. Teisingai, vat. Ir labai specifinės tavo, vat, kai durnas praleidau. Tai su viskas. Pats aš sudėjau klausimą. Bet su visko, čia ateičiai, žinai, ir du, nu, tupo, kai planuosi, nekada, dar, žinai, ar planuosi, bet kaip planuosi. Taip. Tai, aišku, svarbiausia žinot, kam paskambin. MB krautas. Jo, aš šiaip tokia, kaip čia pasakyti, dažniausia ir tokia vidutinė kaina yra pusantro tūkstančio eurų sustodėlės su viskuo. O jeigu, tarkim, dvi satausinės, tarkim, du mašinas turiu, tai tiesiog double the price ar mažesnis, jeigu dviem? Su dviem mašinom, jo, galima statytis dvi stoteles, bet pagal, aš iš savo perspektyvos, jeigu žiūriu, aš kraunu elektromobilį vieną kartą į savaitę. Ai, supratau, okei. Tai mano elektromobilis nuvažiuoja apie 200 km, priklauso, koks yra tavo, nu, kiek tu šiaip suki kilometrų per dieną, ne? Taip. Bet kad tu suktum 200 km kasdieną, nu,
miestą važinėdamas turbūt nėra. Nu, jo, jo. Plius, jeigu kalbam apie naujesnius elektromobilius, jų nuvažiuojamas atstumas yra 300 plus dažniausiai kilometrų. Tokiu atveju tu iš viso nuskaityk kartai savaitę. Ir nu, tokiu atveju turėdamas du elektromobilius, manau, kad nebus sunku ir vieną pasidalinti. Bet jeigu atsiras poreikis ir antrą turėti, ir kad kraut vienu metu, viskas ok, žinai, galima statyti dvi. Ok. O dar irgi buvo, kažkaip neužklausim to, o kiek užtrunka įkrauti, tarkim, su tokią statelę? Jeigu nuvasio pasitau pas save, tai ne. Kiek vidutiniškai, nežinau, čia suprantu, čia priklauso, kadangi bėgi nuo saudo priklauso, nuo tavo įtampos, kokia yra tavo tinklė, etc. Bet, nu, taip, rule of thumb. Taip, tai toksai, nu, optimaliausias yra tarp 7-12 valandų. Ok. Nu, nuo nulio, sakykime, iki 100, ok, žinai, kaip ir sakai, priklauso nuo daug dalykų. Taip. Labiausiai priklauso nuo to bako talpos, tai yra baterijos talpos, kokio jinai dydžio ir kiek ją... Nu, pumpuosi. Jo, tai ta, žinai, labiausiai priklauso, bet toksai, vat, vidutinis 7-12 valandų toks yra optimaliausias. O tie greitieji įkrovimai? Tie greitieji irgi, žinai, pagrindinis faktorius yra, kokia yra talpa. Dar atsiranda faktorius, kiek gali paimti galios elektromobiliai. Ai, yra dar tokie, žinai, niuansai, yra ten, ar vienas gali 40 kW paimti momentinę galią, kitas 100, kitas 200, ten kitas trečias 250. Ir da, klausimas, kiek statelė gali duoti, bet jeigu mes kalbam apie tą dažniausiai sutinkamą rinką automobilį, kurio ten talpa yra apie 50 kW, kas lygu apie 300 km atstumai nuvažiuoja, tai įsikrovimas trunka, nu, apie... tarp pusvalandžio valandos. Ai, supratau, tai tokio normalaus pit stopo laikas. Taip, jeigu dar greitesnėse stotelėse, nu, tai ten jau tada yra minučių klausimas. Bet Lietuvoje super, ypač labai labai maks greitų stotelių yra Vilniuje yra viena, tada yra prie Kauno Garliavoje viena, tada yra, nežinau, ir Kryžkalnį jau atidarė, ir tada yra prie Panevėžio. Tai prie Panevėžio, Garliavo ir Vilniuje yra veikiančios trys statelės, kurios gali duoti žiauri didelį galingumą. Tai klausimas, ar elektromobilis pats gali tokio absorbuoti. Ir dar vieną turi atsidaryti, kad ryškalinę. Supratau. Tai šitose statelėse, būtent kurios yra skirtos, žinai, važiuoji iš Vilniaus į Palangą ir tu stoji į ryškalinį, dasimesti elektros, dasimėti per 10-15 minučių važiuoji toliau. Tai va, bet tokių galingumų gali pasimti Tesla, Audi e-tron, Porsche Taycan, dar gal keli automobilių modeliai, man atrodo, Volkswagen ID neblogai pasiema, Peugeot neblogai pasiema, Opelis, nu žodžiu, bet nedidelė dalis elektromobilių gali labai didelį galingumą absorbuoti. A, tai čia irgi tai vienas iš tų parametrų, mąstant apie mašinos modelį, kadangi dabar jau pasirinkimas toks didelis, tai vat šitas irgi, kiek taip. Daug gali sirpti, ne? Okay. Taip. Jo, tas aktualu yra, nes, nu, tai žinai, tiesiogiai proporcinga tavo įkrovimo laiko. Jeigu tu, tu atvažiuoji prie 305 kW statelės, bet tu gali pasimti tik 50 kW, tu tikriausiai valandą laiko. Jeigu tu pasiemi 200 kW, tu gal tikriausiai 15 minučių. Jo, makes sense. Paprasta matematika, jeigu irgi magijos nėra. Taip. Visiškai tiesa. Okei. Okay. Liuks. Ačiū labai, Pauliu. Buvo, žinok, žiūri faina. Žiūrėjai fainas pokalbis. Man irgi labai fainas buvo. Labai gera patirtis pirmo podcast. Sveit. Tai už kokių kažkiek laiko galėsim antrą kartą ateiti, žinai, apšnekėti, kaip ta technologija juda, kokie, žinai, proveržiai ar iš būtent iš infrastruktūros, kaip jums patiems kompanijai sekas, aš irgi tikiuosi, kad, žinai, ir seksis, ir viskas tvarkoj bus, ir vėlgi tą augantį demandą, tą augančią paklausą Lietuvoje ir elektromobilių ir infrastruktūros jūs gebėsite ir patys patemti, ir aišku, iš to išlošti ir auksite kaip kompanija, tai, kaip sakant, all the best iš jūsų pusių. Super, ačiū tau labai, Vytau, tai labai labai mėlo ir malonu buvo pasikalbės tam. Liuks. Dėk tau labai. Ačiū tau, nu ką, ir iki. Visa, čia.